Tai sveiki visi. Šiandien toliau tęsiam neredaguotą pokalbius. Ir kaip jau prieš kurį laiką buvo žadėta, pakalbinsim vieną žmogų, su kuriuo dėl laiko stokos pirmą kartą kalbėdami šiek tiek turėjom sutrumpinti mūsų epizodą. Kalbu apie Ramūną Karbauskį. Prieš pradedant pokalbį dar noriu priminti, kad kaip jau žinot, mes turim būsimą narystės puslapį, turim Patreoną. Nepamirškite prisidėti, kad mes greičiau auktume. O šiandien kalbinam buvusį Seimo narį ir Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos pirmininką Ramūną. Tai sveiki, Ramūnai. Sveiki. Tai pradžiai gal pirmas klausimas, kaip jaučiatės atsisakęs mandato ir biškai pailsėjęs? Ar kažkas pasikeitė jūsų gyvenime? Nežinau, nelabai jaučiasi tas pasikeitimas, nes partijos pirmininko pareigos, jos nelabai skiriasi nuo Seimo nario pareigų, nes bet kokiu atveju darbas su frakcija, darbas su partija. Gyvenimas labai intensyvus, formuojasi, susiformavo nauja vyriausybė ir patvirtinta vyriausybės programa ir aišku, mūsų kaip didžiausios opozicinės partijos nuomonė čia labai svarbi ir mes ją bandom aktyviai sakyti. Tai ar jaučiat, kad pakito retorika iš pozicijos jums pasitraukus, nes jau vienam interviu esu minėjęs su pozicijos atstovais, kad buvo išreikštas toks teiginys, kai Ramūnas išeis, tada kalbėsime ir apie vicepirmininkus, ir apie kitą pozicijas, čia Seimo pirmininkės nuomonė buvo Delfija, jeigu neklystų, ištransliuota. Tai ar pakito kažkoksai dialogas iš pozicijos į opoziciją per tą laiką? Faktas toks, kad Seimo pirmininko pavaduotojas iš Valstiečių žaliųjų sąjungos frakcijos paskirtas. Vėlgi paskirstyti postai komitetuose, mums atiduotas yra etikos procedūrų komisija, antikorupcinė komisija, dėja, kaip nebūtų keista, nebuvo spręstas klausimas dėl audito komiteto ir apie tai rašo dabar politologai, kad tai yra pirmas kartas po, nežinau net po kiek laiko, kada ne opozicija užima šitą postą, ne didžiausia frakcija, o atiduotas jis yra mišrios grupės atstovui Balčyčiui. Kuris balsuoja už vyriausybę apie ją ir už vyriausybės programą, kas rodo, kad jie specialiai tai padarė tam, kad jiems neoponuotų audito komiteto pirmininkas. Bet bėda čia maža, mums nereikia to posto tam, kad mes galėtume oponuoti. Bet tikrai principai pažeista politinė kultūra, kadangi praeitoje kadencijoje būtent Šimonytė buvo to komiteto pirmininkė ir mes net nematėm, kaip kitai galėtų būti. Tai yra būtent tos frakcijos opozicinės didžiausios lyderiai turėjo būti to komiteto pirmininkė, dėja šį kartą yra kitaip. O bendrai išnekant, tai galbūt kiek tai pasikeitė bendravimas frakcijų tarpusavyje, dėl to, kad neapykanta man, jinai buvo tiek ryški ir jinai pradėjo trukdyti dirbti ir valdžiai, ir opozicijai. Tai tą problemą teko taip išspręsti. Bet sakyčiau, kad dabar daugiau laiko turiu tam, kad reaguoti į įvykius ir mano Facebook'e aktyvumas dabar dar didesnis negu buvo iki tolį. O šnekant apie partiją, frakciją, skyrius ir visą kitą, aš dabar turiu tam dar daugiau laiko. Tai kaip aš sakiau prieš išeidamas, taip ir dabar neilgai džiaugsis valdanti koalicija, kad išėjau iš Seimo, nes iš tikrųjų labai svarbus darbas yra su visais mūsų partijos nariais, man mažai labai teko bendrauti su Europos parlamento nariais, mes juos du turime, dabar to laiko yra daug daugiau, mes tikrai šnekamės apie tai, kokius dalykus ir kokios įvykius mes turim reprezentuoti Europos Sąjungoje. Pavyzdžiui, tas atsisakymas įvykdyti Europos komisijos direktyvą dėl to, kad vaistinėse turi dirbti vaistininkai, o ne jų padėjėjai. Yra direktyva, kuri priimta prieš 20 metus ir praktiškai Lietuva kelis sykius atidėjo jos įsigaliojimą. Mes kadencijoje savo priėmėm sprendimą nebeatidėlioti šito įsigaliojimo ir tai jau yra, tam yra pasiruošta būtent vaistinių, tik tai tinklai vaistinių, kurie yra labai turtingų, savininkų tinklai, jie kadangi visai orientuoti į pelną, o ne į kokybę darbo arba aptarnavimo kokybę, jie tam dalykui prieštrauja ir matosi, kad valdanti dauguma jau nori atidėti šitą, vėl dar sykį atidėti šitą sprendimą ir Lietuva būtų viena iš nedaugelio šalių, kur ne vaistininkas su aukštuoju išsilavinimu, o jo padėjėjas, kuris baigęs technikumą, reiškia, jisai pardavinėja vaistus ir taip toliau. Tai yra rizikuojant žmonių sveikata, mes didintumėm pelną, sakykim, vaistinių tinklų. Dėl to mes ruošiamės kreiptis į Europos komisiją
Ir aš pats asmeniškai, kaip partijos pirmininkas, tą padarysiu. Europos parlamento nariai mums padės šitą dalyką daryti, parodydami, kad Lietuva vis dėlto yra šalis, kurioje pasikeitus valdžiai nebenorima vykdyti ES direktyvų. Tai šitoje vietoje dar, kadangi jau prabilot apie tai, paklausiu, o kodėl per 4 metus šita direktyva nebuvo ratifikuota ir priimta? Ne, jinai ratifikuota yra. Jinai surios ratifikuota, jinai yra priimta. Mhm. Mes tiesiog atsisakėm dar sykį ją atidėti. Mūsų sprendimas buvo toks, kad sausio 1 dieną 21 metų įsigalioja šitą direktyvą ir pagal tvarką visuose vaistinėse turėtų dirbti vaistininkai, pardavinėti vaistus. Tai taip būtų, jeigu šita valdžia nepabandytų, ką dabar bando padaryti, juos vėl atidėti arba priimti statymo projektą. Aš esu juokingas, aišku, savo esme, kad jeigu jie neužteks balsų juos atidėti, tai tokia atveju jie bandys prastumti, kad vaistininkas dirbtų nuotoliniu būdu. Reiškia, vaistininkas sėdėtų kažkur tai kažkokiam kabinete ir jis aptarnautų eilę vaistinių. Vienas ant penkių. Ir tą labai sunku įsivaizduoti, aš suprantu, ir tą pačią močiutę, jeigu ateis vaistų kažkokiu, tai kaip jie reiks bendrauti su to kompiuteriu, su to ekranėliu. O jeigu ateis į 5 vaistinės 25 močiutės tuo pačiu metu, kas joms reiks laukti, kada jas kažką aptarnaus, bet kokiu atveju betarpiškas vaistininko bendravimas su ligoniu, su žmogum, kuris ieško vaisto, yra tas principas, kuris man logiškai galioja vaistininkui, vaistinėse. Tai šitai vietoj, aišku, kad galima be galo norėti uždirbti pinigus ir tą darė 2 sykius atidėdami, sakau, šitos ir būtent ratifikavimą. O kada jos buvo atidėtos pirmą kartą čia prie... Čia prie, man atrodo, pirmą sykį buvo prie konservatorių atidėta dar iki 12 metų, po to prie socialdemokratų. Kiek aš atsimenu tą situaciją, 2 kartus. Mhm. Tai, man atrodo, 16 metais kaip tik tai prieš mum ateinant į valdžią, jis buvo dar sykį atidėtas šitas būtent direktyvos įsigaliojimas ir praktiškai mūsų nuomonė tai yra tiesiog eilinį kartą bandymas padirbti tiems žmonėms, kurie šitą valdžią rėmė finansiškai. Tai nestebina, nes jie visą laiką taip darė ir iki 16 metų mes žinom skandalus ir Masiulio bylą ir taip toliau, kada Landsbergis pristatinėjo savo programą rinkiminę MG Baltico atstovui vieninteliam Lietuvoje ir iki kitoms kažkaip tai įmonėms jis nepristatinėjo. Tai gaila dar tas nepasibaigė teisminis procesas, nes ten labai jisai platus ir aišku, tai yra tam tikri principai, kada politikai tarnauja verslui ir dabar matome iš to, kas vyksta, kad vyksta toliau tie patys dalykai. Kaip nekeista, pavyzdžiui, vienas įstatymo projektas, kuris vėlgi pasirodė, tai yra, kad juridiniai asmenys galėtų teikti paskolas kitiems juridiniams asmenims, dėl to, kad ir tokiu būdu, neturėdami licencijos bankininkistės, realiai užsiminėti bankininkistės paslaugomis. Tai yra ES mastu nelabai švarus dalykas. Ta prasme, mes galim rasti labai daug pavyzdžių šalių, kurios tai draudžia. O pas mus staiga, labai staiga, čia po rinkimų iš karto praktiškai ateina įstatymo projektas, tai yra registruojamas, man atrodo, Majauskas, dabartinis biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, jį registruoja. Kam jis reikalingas? Tikrai ne valstybė, tikrai ne Lietuvos žmonėms. Jis reikalingas tam tikrom verslo grupėms, tam tikras operacijas daryti ir apeiti bankų reiškia sistemą ir taip toliau. Aš neturiu galvoju, kad nereikia stiprinti bankų sektorius. Bankų sektorius yra Lietuvoje per silpnas, palūkanos yra per didelės, bet šitas sprendimas, toks siūlymas, jisai pažeidžia tam tikrą sistemą, skaidrumą sistemos bankininkistės ir atitinkamai galima po to paslėpti tam tikras operacijas, kurios turėtų būti kontroliuojamas kitų būdų. Ne, nepaprastai. Čia, aišku, būtų įdomu išgirsti pačią Majausko nuomonę, kodėl tik atėjus valdžia, kuris sakė, kad kiekybės nedarys, pirmom dienom, žodžiu, stumė tokius dalykus, bet čia matyt reikėtų jau jo klausti. Čia galima dar vieną pavyzdį paminėti, įstatymo projektas dabar dėl narkotikų dekriminalizavimo. Nu, tas buvo įsipareigojami rinkėjams. Jisai dabar ir puolamas, reiškia, pačiu pirmo sprendimu dabar, kada mes turime tokią krizę susijusią su koronavirusu, kada tiesiog nesinori girdėti apie jokius narkotikus ir apie ką nors dar, žmonėms tiesiog nesinori, bet politikai, matyt, turi tokias įsipareigojimus ar nusikalstamom grupuotėm ar kažkam, tai aš nežinau, kam čia tas toks noras didžiulis yra, bet iš tikrųjų spaudimas daromas Seimui didelis ir tikriausiai pačiu artimiausiu metu, va čia ir paradoksas yra, kad prioriteto tvarka ateis toks įstatymo projektas, kas iš tikrųjų labai stipriai pablogintų situaciją Lietuvoje, jeigu mes šiandien galim lyginti Olandija ir Lietuva, valstybė, kurioje legalizuoti narkotikai ir Lietuva, kurioje draudžiami, tai ten
jeigu aš neklysiu, nuo 3 iki 5 kartų didesnis yra vartojimas. Čia jūsų Facebook'e buvo postas. Taip, taip. Ir šitai vietai mes bandom pasakyti, ką jūs darot. Reiškia, jūs bandot atleisti nuo atsakomybės žmonės, kurie turi narkotikų, kad ir nedidelius kiekius, ir bandoma pridengti tuo, kad čia savam vartojimui, nei savam vartojimui, nei platinimui, to negalima leisti. Nes bet čia gal yra kontrargumentas, matyt, Laisvės partijos nariai, kurie šiek tiek kitaip žiūri į tas narkotinių medžiagų vartojimą, jie galbūt sakytų, kad žmonės karantino metu patiria psichologinius žodžiu sunkumus ir galbūt jiem bus atsipalaidavimui lengviau, tas ir pasaulyje yra visokių tyrimų padaryta. Suprantu, šito argumento aš jokiu būdu nepriimsiu, nes narkotikai tai yra nužudimas žmogaus ir jeigu šnekėt su tai žmonėm, kurie turėjo narkotinį, buvo priklausomybė narkotiniai arba tuo su tai žmonėmis dirbo, jie visi pasakys, kad tai ėjimas ir niekur, tai nužudo asmenybę, tai bet kokiu atveju po to nužudo ir fiziškai. Tai šitoje situacijoje lengvi narkotikai ar nedidelės dozės tai yra pradžia, o po to būna jau visai kas kita ir šnekant apie pasekmes, jos visom visuomenėms yra labai tragiškos. Aš tik tai dar kartą pasakysiu, kad bandymas legalizuoti narkotikus nei truputį nemažintų nelegalios narkotikų rinkos, jokių būdų nemažintų, o jeigu šnekėt apie patį vartojimą, tai aš matau tuos atsiliepimus. Matau Facebook'e amžių tų žmonių, kurie rašo tos atsiliepimus, reiškia apie narkotikų svarbą ir jiems būtinumą. Tai, tai asmenys, kuriems yra ten, nuo 16 iki 20 kokių 8 metų pagrindė, tai jauni žmonės, moksleiviai vyresnių klasių, tai yra studentai, jie paprasčiausiai kartais laisvę supranta kaip narkotikus, kaip galimybę daryti, ką jie nori ir taip toliau. Mes visi buvom tokio amžiaus. Visi ir jūs, ir aš, ir bet kuris kitas žmogus ir patys save prisimenam. Taip, mūsų supratimas keitėsi su laiku, atsirado vaikai, viskas labai stipriai keitėsi, bet iš esmės, reiškia, vienas, ką nebijodamas galiu pasakyti, kad manimas, kad laisvė ir narkotikai yra kažkuo tai susiję, yra neteisingas, bet kuriuo atveju. Aš suprantu, kad problema yra mūsų švietimo sistemoje, kad pas mus jaunimas laisvę supranta kaip tokius dalykus, kaip narkotikai, o ne tai, ką mes suprantam truputį vyresnį, ką įdėdami tą žodį laisvę. Bet visi turim padaryti išvadas. Aš manau, kad tas dalykas, kuris įvyko vakar, kada vyriausybė priėmė sprendimus sustabdyti visą valstybę, tiesiog visus žmonės uždaryti sakim, savo namuose, tai irgi laisvės ribojimas. Aš manau, kad tai yra pirmas smūgis, didžiausias smūgis galbūt per tą jauną elektoratą, būtent Laisvės partijos, nes jie tikrai neįsivaizdavo, kad Laisvės partija balsuos, Laisvės partijos atstovai už tai, kad juos uždarytų namuose ir jie net į gatvę negalėtų išeiti ir bendrauti su niekuo kitu. Tai, o tie reikalavimai būtent tokie, reiškia, tai į tą temą dėl laisvės. Jo, tai matyt, dar prieš tos temos vienas iš tų argumentų, kuo yra grindžiami šitie dekriminalizavimo siekiai, tai yra, kad į valstybės biudžetą įplauktų tam tikrą finansų dalis, žodžiu, iš prekybos per mokesčius, kas neįplaukia. Aš suprantu, čia jau jokinga šnekėti, mes lygiai tas pats argumentas galioja ir alkoholio, o tada prekybai ir mes patys žinome ir tai nepaneigiama, kad valstybė sumoka daug daugiau likviduodama pasekmes, tai yra 5 kartus pagal skaičiavimą, negu surenka pinigų už tai, kad tiesiog priekiavimą. Nes būtent vat, jie ir grindžia, kad iš tų mokesčių bus galima užsiimti rehabilitaciją. Tai aš dar kartą pakartosiu mintį. Mes realiai valstybės, toks yra skaičiavimas, jis tai darytas ne Lietuvoje, bet jis tinka visom valstybėm, kad valstybė 5 kartus daugiau pinigų išleidžia pasekmėms naikinti alkoholio vartojimo, negu surinka mokesčių iš alkoholio prekybos. Kitaip sakant, surinkdami 100 milijonų, pavyzdžiui, mokesčių iš alkoholio prekybos, valstybė po to išleidžia pasekmėms 500 milijonų. Tai yra socialinės pasekmės, tai yra gydymas, tai yra daugelis kitų dalykų. Tai šitoje situacijoje narkotikai yra dar blogesnė situacija. Jeigu šnekėte vėlgi apie tą pačią Olandiją, kur yra legalizuota, tai jūs pažiūrėkite į skaičius, kiek procentų legaliai prekiauja narkotikais ir kiek jų lieka nelegalioje rinkoje. Kitaip sakant, banditai arba nusikalstamos grupuotės, kurios prekiauja narkotikos, jos tikrai neateis į legalią rinką ir nepradės deklaruoti savo pinigų. Jos laikys tą biznį savo rankose, nes tokiu būdu jie
žudo žmonės, jie iš to turi pelną ir atitinkamai jie jo tikrai valstybėje netiduos. Indikitės pats pasakytina apie prostitucijos legalizavimą. Mes turim tą patį partiją Laisvės rašė savo... Bet į koalicijos programą to nėra. Koalicijos programų nėra, bet aš suprantu, kad rinkėjai tos partijos tikrai tokį iliuziją turi. Tai no, bet jų tik labai nedaug procentų. Tai... Nu, taip, bet klausimas yra vienas, ką jiems bandau aš perduoti ir galiu vat, jūsų pagalbą perduoti, kad jauni žmonės, jūs nesitikėkit, kad visą tai, ką jums žadėjo, kas nors ruošiasi išpildyti. Nes Laisvės partijos politikai, kurie rinkimus ėjo su šitais lozungais, puikiai supranta, kad Seime surinkti balsų už prostitucijos legalizavimą tikrai nepavyktų. Kaip manau, nepavyks legalizuoti ir marihuanos, ir kitų sprendimų priimti, kuriuos propagavo tą partiją įdama rinkimus. Reikia suprasti, kad juos lygiai taip pat apgavo, kaip dabar apgavo daugelį rinkėjų valdanti koalicija naujoji, būtent su tais naujais reikalavimais, nes jie visą laiką sakė kitaip. Jie... Jo, tai iki to mes dar daisim. Dar norisi paklausti, būtent po jūsų išėjimo buvo vienas iš tų įvykių, kai buvo tvirtinama vyriausybės programa ir nors viešoje erdvėje buvo paskelbta nuomonė, kad valstiečių žaliųjų frakcija nepalaikys programos, bet balsavimo metu buvo pasiskirstę dalis, kurie nepalaikė, dalis, kurie susilaikė. Kaip vat, vertinta susilaikiusiųjų nuomonė? Aišku, mes suprantam, kad statistiškai tai reiškia tą patį, bet psichologiškai matyt yra tam tikras svoris. Tai, pasakysiu paprastai, Seime susilaikimas arba balsavimas prieš yra lygiai taip pat traktuojamas, nebent tų, kurie susilaiko arba balsuoja prieš, nes balsas nėra už. Tai šitoje vietoje susilaikimas tai yra tiesiog paprasčiausiai nei vienas savo ir aš pats lygiai taip pat per daugelį metų balsuodamas Seime nekėliau savo klausimo, reiškia, kuo skiriasi balsavimas prieš arba susilaikimas, kada tai de facto yra tas pats. Tai paprasčiausiai, jeigu jūs paklaustumėt Seimo narių, tų, kurie susilaikė, kodėl jie susilaikė, jie pasakytų, o kuo skirtumas? Nėra realiai skirtumo. Kitaip sakant, balsas prieš. Tai yra balsas prieš ar balsuojant prieš, ar susilaikant yra tas pats balsas prieš. Jeigu šnekėti apie motyvus, sakau, dar sėki, jūs paklausę, gausite atsakymą, kad tiesiog, o tą paspaudžiu ir viskas. Tai yra nebus paaiškinimas, kad aš manau, kad šita vyriausybės programa yra gera ar ne. Galbūt, pavyzdžiui, motyvas susilaikyti buvo tai, kad vyriausybės programa, kurią dabar mes šitą vyriausybę turi, yra didžiai dalim paimta iš mūsų programos. Ir jie, nors deklaravo visus 4 metus, kitaip sakant, jų propaganda, kad mes viską darom blogai, bet pasirodo, nieko gudriau jie nesugalvojo. Ir beveik ten 70 ar kiek daugiau procentų su programos yra perimta, dėl to, kad suprantama, kad tai, ką mes darėme gerai, o mes daugelį dalykų darėm gerai, tai rodo visi statistiniai skaičiai ir pripažinimas mūsų pasiekimų ir Europos komisijos ir taip toliau. Tai praktiškai jiems užteko sveiko proto neprieštarau tam, kad reikia tos dalykus tęsti. Tik tai viena dalykas, kad, kas aišku, rinkėjams truputį turėtų būti keista, kada žmonės 4 metus šnekėjo apie tai, kokie valstiečiai kvaili, dabar tęsia jų darbus. Reiškia, ir mes tą konstatavom, kad iš tikrųjų kai kurie punktai tiesiog visiškai perrašyti. Ten labai daug teksto, kuris yra tiesiog paimtas iš mūsų programos, bet svarbu, kad tas būtų daroma toliau, ką mes pradėjom daryti. Mumsgi nebus blogiau, kad žmonėms bus geriau. Mes labai džiaugsimės. Ir šitoje situacijoje aš tą bandžiau pasakyti ir atsakysiu toliau, kad konfrontacija, kuriam ne mes, jie iš pat pradžių, prieš 16 metais ir dabar lygiai po šitų rinkimų, kurie opozicija, nu, arba dabartinė valdžia, jie pradėjo kovoti su mumis, mes su jais nekovojo. Mes paprasčiausiai suprantam, kad svarbiausiai, kaip jausis Lietuvos žmonės. Jeigu ta jų kova kenkia, o tai akivaizdu, tai tokiu atveju mes sakom, kad tai ir negerai. Jeigu jų kova padėtų, mes būtum, pavyzdžiui, būsi labai bloga valdžia, su mumis reikia kovoti, mes būtum korumpuoti ir kokį nors kiti, tai čia būtų viskas suprantama. Nu, čia priklausomai, ko paklausysi, yra ir tokių nuomonių, kad jis buvo, žodžiu. Korumpuoti? Nu, taip, buvo čia garsioji knyga išleista, kurioje buvo atskleista daug, žodžiu, ten sąryšių su verslais. Jūs apie knygą apie premjerą? Ja. Aš manau, kad šitoje situacijoje reiškia, jeigu tą knygą vadinti įrodymais apie korupciją vyriausybėje, tai tokiu atveju mes iš tikrųjų turėtų sėdėti kalėjimuose praktiškai visi tie politikai, kurie buvo tada opozicijoje dabar valdžioj,
nes ten mes šnekam apie konkrečius faktus, apie pinigus, apie sumas, apie visą kitą, o čia yra blefas. Nu, tai yra tiesiog beletristika, žmonės surašė, kaip jiems atrodo. Tai yra, aš apie save esu girdėjęs tiek visokių dalykų, kad iš tikrųjų galėčiau knygą parašyti apie nesąmonės, kurias apie mane sakė, bet toks yra žandras. Tu ateini į politiką, tu supranti, kad iš tavęs tyčias, kurs kažkoks gandus, dar kažkas darys, tai yra normalus pasaulis. Tik tai, aišku, premjero atžvilgiu tai buvo padarytas veiksmas, kuris paversas knyga. Ir ta knyga buvo pardavinėjama, kažkas turėjo naudą, bet kaip žinote... Tai ne jokie, kažkas 15 minučių. Jokia institucija, joks žmogus neiškėlė jokios bylos, nei dėl vieno fakto, kuris toj knygoj paminėtas. Nu, matyti tikslumą dėl pasakyti, kad ten kas su žurnalistai susijusiuose klausimuose buvo iškelta, žodžiu, bilinėjimuose su žurnalistai, bilinėjusi su vyriausybė. Bilinėjusi dėl pačios knygos faktų. Gal, nu, ne dėl pačios knygos, bet dėl to knygoje pateiktų ten apie ribojimus žurnalistams. Nu tai ar čia korupcija? Nu, čia atleiskite, jeigu mes šnekam apie tai, kad kažkokia tai posėdžio scenogramos negavo ir kažko, tai čia yra klausimai, kurie niekaip nesusiję su korupcija, bet aš turiu omeny, korupcija kaip faktas, tai yra nusikaltimas. Jeigu ten yra kažkoks tai faktas, kuris yra nusikaltimo pagrindas, tai aš esu tikras, kad opozicija, tuo momentu bus opozicija, konservatoriai, liberalai, tikrai būtų gavę teisėsaugos institucijų pagalbą, įrodinėjant, kad tai yra nusikaltimai ir tikrai premjeras, jeigu jis būtų ką nors tokio padaręs, jisai šiandien būtų teisiamas. Nu, matyt, mes dar turim laiko, nes konservatoriai, matyt, pasakytų, kad visi svertai buvo jūsų rankose ir dabar mes lauksim tų žingsnių. Aš jums patikslinu, svertai niekada nebuvo mūsų rankose per tos 4 metus. Teisėsaugos institucijos yra skiriamos vadovai, yra skiriami prezidento arba prezidentės. Jūs pat žinot, kaip mūsų valdančių daugumą žiūrėjo prezidentė Grybauskaitė. Ir šitai situacijoje, jeigu būtų nors koks nors faktas, kuris būtų galimas panaudoti iškeliant bylą premjerui, tas būtų padaryta. Mano atžvilgiu buvo tiek tyrimų pradėta, tik jie visi baigėsi vienu ir aišku atsakymu. Jokio įstatymų pažeidimo nėra. Tik tai aišku apie tai, kad iškeltą rašydavo visi ir labai daug, apie tai, kada baigėsi tyrimas ir paranešdavo, kad jokio pažeidimo nėra, neparašydavo niekas. Jis standartinis žiniasklaidos. Taip, va šitai vietoj aš tiesiog dėl tos knygos norėjau pasakyti, kad jeigu išnekate apie tą knygą ir korupciją, tai pasakysiu taip, kad joje negali būti nieko, kas yra korupcija, nes būtų bylos. Jos neišvengiamai būtų, tai yra mūsų atžvilgių bylos būtų keliamos iš karto ir nebejotinai. Dabar prie naujo prezidento Nausėdos, aš nežinau, kaip elgtųsi Teisėsauga, bet prie Grybauskaitės, tai jinai būtų su malonumu prašiusi pati asmeniškai, jeigu būtų mačiusi nors kokią galimybę iškelti bylą kuriam nors iš valdančiųjų. Jo, tai dar prieš perinant prie to, kas įvyko vakar, kalbu apie sekmadienį gruodžio kelintą čia 12. Norisi paklausti, buvo čia tų kalbų apie tai, kaip sklandžiai perims darbus naujoji vyriausybė iš senos vyriausybės. Ir vienas iš tų motyvų, kuris yra linksniuojamas žiniasklaidoje, tai prezidento sušauktas pasitarimas, į kurį atsisakė atvykti laikinai einantis premjero pareigas ir laikinai einantis sveikatos ministro pareigas. Kas čia buvo per kampaniją? Iš premjero buvo girdėti, kad tai viešųjų ryšių kampanija. Kaip pat jūs, kaip partijos pirmininkas, kadangi vis tiek su jūsų susiję partija žmonės... Suprantat, kada klausaisi naujų valdančių, vienas dabartinis ministras šneka apie planą, kuris yra 130 žingsnių, reiškia labai įdomus planas, jis jo nepateikė. Po to premjerė šneka apie tai, kad jie kūrė atskirą programą kovoj su COVID-u, bet jinai jos nepateikė. Vakar mes sužinojom, kad nei to plano nėra, nieko nėra. Kitaip sakant, jie netgi vakar 3 kartus ar 4 atidėjo posėdį vyriausybės dėl to, kad vis dar galvojo, ką čia reiktų padaryti. Reiškia, toks karštas darbas, prisimino mano logiją, prisimenant tuos senus laikus, naktinės reformas, tai čia praktiškai savaitgalinė reforma buvo, bet ką noriu pasakyti, premjeras ir ministras iš tikro puikiai, Saulius Skvernelis ir Aurelijus Veryga, puikiai suprato, kad šitie žmonės, kurie labai ilgai žemino mus ir sakė, kad mes neprimam jokių sprendimų, sprendimai labai blogi, neduodo jokio efekto, jie neturėjo nieko.
Ir, reiškia, renkame susirinkimai, renkame žmonės, kada tie žmonės tiesiog, kurie turi jau šnekėti, neturi jo, nieko ką pasakyti. Tai gaišti laiką dalyvauti tokiuose susirinkimuose, tai yra tiesiog paprasčiausiai, nu, kaip jūs ir sakot, PR-o darimas, reiškia, tai yra kažkokios tuščios reklamos. Mes visi laukiam ir aš labai vakar tikėjausi, kad mes pamatysim tos planus, kitaip sakant, kad kažkas tai bus tokio netikėto. Reikia paaiškinti žmonėms. Visa tai, ką Lietuvoje mes esam priėmę, šita vyriausybė, kuri buvo Sauliaus Skvernelio vyriausybė, yra ir šalyse kaip Latvija ir Estija. Latvija ir Estija kita situacija. Ir tai tik dėl to, kad ten visuomenė visai kitaip žiūri tuos reikalavimus. Pas mus kas įvyko? Buvo rinkiminiai metai. Opozicija tyčiojasi iš bet kokių mūsų sprendimų. Tai jiems sprendimai per griežti. Tai jie per švelnus. Nu, visą laiką, viskas oponavimas. Ir mūsų visuomenė pati pradėjo nebesuprasti, o kas čia vyksta, reiškia. Nei Latvijoje, nei Estijoje tokios konfrontacijos tarp valdžios ir opozicijos ir tokio dvilypio aiškinimo visuomeniai, ką reikia daryti, o ko nereikia, nebuvo. Dėl to visuomenės kitaip laikėsi. Ir aš tą šiandien rašydamas savo Facebook'o paskyroje parašiau, kad jeigu opozicija nuo pavasario nebūtų išėjusi aštrią kritiką valdžiai, o būtų bendradarbiavusi, kad ir dabar būtų laimėję, nu, vat, laimėjo rinkimus, mes toliau bendradarbiavome. Bet gal būtų nelaimėję, jeigu būtų neišėję. Tai šitai vietoj negaliu atsakyti, čia jau ne mano sprendimo, ne mano valioje atsakyti tą klausimą, bet pati esmė yra tame, kad jeigu būtų susiklausimas to klausimu, šiandien tikriausiai nereiktų uždarinėti tokios šalies ir jos bendrai nereikia uždarinėti, nes suprant, kur visas paradoksas, kokį be priimsi draudimą, apart kariuomenės, reiškia, didžiulių baudų ir viso kito, prievartos. Kai jie patys visi, kas sakė, čia policinė valstybė, čia policinė valstybė. Tai vat jie eina dabar link tos policinės valstybės, link kurios mes niekada nėjom. O praktiškai kitais būdais priversti žmonės, kuriuos jie patys įtikino, kad nėra problemų, kad, reiškia, yra ribojamos jų teisės ir taip toliau. Dabar didelė visuomenės dalis mano, kad nereikia čia nieko laikytis, kad valstiečiai kvaili, jie reikalavimus šovės kėlė nesuprantamus ir aš dabar suprantu, kokia reakcija į vakarykštį sprendimą vyriausybės. Reakcija ne mūsų elektorato, o jų pačių elektorato, ypatingai Laisvės partijos elektorato, kurie jauni, kuriems reikia kaip nors suprasti, kaip gali būti, kada Armonaitė sakė vieną prieš kelis mėnesius, o dabar sako visiškai priešingą. Kada premjerė sakė vieną, o dabar visai priešingą. Kada Seimo pirmininkė sakė vieną, o dabar visai priešingą. Nu, oficiali versija mes žinom, yra ta, kad valstiečiai taip blogai tvarkėsi, kad dabar reikia imtis šitokių drastiškų priemonių. Aš galiu pasakyti vieną dalyką, kad ir tai matosi skaičiuose, padėtis blogėja visur. Ir pasakysiu, taip, žinom. Kodėl jin visur blogėja. Pirmiausiai, iš tikrųjų, sveikatos saugos sistema visose šalyse dabar daug efektyvesnė šitos lygos atžvilgių. Mirštamumas nuo jos gerokai sumažėjo. Žmonės iš tikrųjų visose Europos šalyse visam pasaulyje atsipalaidavo. Tai yra faktas. Reiškia, žmonės gyvena normalų gyvenimą, stengiasi gyventi normalų gyvenimą, verslas stengiasi išlaikyti ir tai, aišku, duoda efektą. Jeigu šnekėti apie pokytį skaičių, tai Lietuva čia ne joks ypatingas atvejis, o tai yra paprasčiausiai, tai vyksta visur aplinkui. Jeigu šnekėti, kada bus pasiektas pikas ir kada pradės mažėti susirgimų skaičius, čia yra tik laiko klausimas. Tu gali uždaryti šalį ir tai atsitiks. Tu gali juos neuždaryti ir tai vis tiek atsitiks. Tai yra visi tą supranta, bet aš suprantu vieną, kad dabartinė valdžia tiesiog nori parodyti, kad matot, jie kažką tai sprendžia. Ir jie dabar skaičiuos paprastai. Jeigu tai atsitiks gana greitai, tai tokiu atveju jie pasakys, matot, mes labai šaunų sprendimą padarėm ir tai pasikeitė. Jeigu tai neatsitiks greitai, jie paaiškins, kad tikriausiai valstiečiai tiek blogai viską yra padarę, kad tai tiesiog nebegali pagerėti. Ir taip toliau, nes paaiškinti tuos vakarykščius sprendimus logiškai labai sunku. Bus suduotas didžiulis smūgis ekonomikai, vienas dalykas. Tai yra, galima atlaikyti, pavasarį mes turėjom tą nuosmukį po 2 savaičių karantino tokio žiauraus. Dabar yra ilgesnis laikas, jau kaip minimum 3 savaitės tokio griežto karantino ir dar su jų išnekėjimo apie tai, kad jie galbūt iki sausio mėnesio jį prates. Aš noriu pasakyti vieną, kad pats svarbiausias dalykas žiūrėti, kad sveikatos saugos sistema neperdegtų. Jie šitai ir bando padaryti, bent jau taip deklaruoja. Klausimas yra vienas.
Jeigu šitie žmonės nebūtų pripratę 8 metus ir daugiau, jie valdžioje nebuvo ilgą laiką, nebūtų pripratę šnekėti tikrai propagandinius žinutes, o šnekėtų faktiškai, tai jie pripažintų tai, kad šit buvusi valdžia jau darė ir atitinkamai ir lovų skaičiaus didinimas, ir technikos užpirkimai visi ir taip toliau. Tai yra, tikrai valstiečių valdžia nebuvo ta, kuri nesirūpino ir negalvojo apie tos dalykus. Paprasčiausiai, mes niekada nežinom, mes juk nežinojom vasarą, kad šiandien turėsim, pavyzdžiui, 3000 sirgimų. Taip, mes nežinojom šito, bet jau vasarą buvo vykdomi pirkimai. Nu, oponentai, aišku, pasakytų, kad vasarą reikėjo mažiau atsipalaiduoti, nes teoriškai visi laukė bangos. Teisingai, dabar jie tai pasakys, bet paskaitykit, ką jie sakė vasarą. Juk praktiškai aš beveik cituoju jums žodžius, kuriuos sakė Armonaitė, Šimonytė, Čmilytė. Jos jau sakė, kad nieko to nereikia, kad yra ribojama žmonių teisės, kad problemos jau nebėra, karantinas nereikalingas. Čmilytė sakė, karantinas nereikalingas. Čia jo žodžiai. Jau klausimas yra visą tą laiką sveikatos ministrė dirbo siekdama aprūpinti sveikatos įstaigas tam, kad padidėjus krizėje atėjus naujai bangai būtų mūsų sveikatos sistema pasiruošusi. Ir kaip jūs matote, pas mus sveikatos sistema nedega. Jis taip įsitempusi, problemų yra daug, bet praktiškai viskas valdoma. Kitas dalykas, mes pilnai suprantam, kad prasideda jau klausimas dėl skiepimosi, dėl vakcinų panaudojimo. Jos jau atsirado, jos jau yra patvirtintos. Tai yra praktiškai artimiausiu metu jos atsiras ir Lietuvoje. Be abejonių, ką turėtų valdžia pirmiausia daryti, jie turėtų bandyti išaiškinti visuomeniai, kur čia pavojai, kur čia yra kažkokios geri dalykai. Prisimet, Saulius Skvernelis prieš kurį tai laiką yra šnekėjęs jau prieš keletą mėnesių, kai jisai minėjo, kad vat, atsiras vakcinos ir viskas pasikeis, kad tie, kurie bus turės vakciną, jie galės be jokių problemų keliauti ir taip toliau, kurie bus paskiepyti. Tai praktiškai tada jis buvo labai stipriai užpultas, kad va čia vėl žmonės, reiškia, bus gal prievarta vakcinuojami ir dar kažtai. Ne, nieks prievarta to nedarys, nebent užtektų konservatoriam liberalam balsų, kad priimti prievartinį vakcinavimą, bet netikiu, kad jiem užtektų tų balsų, nors jie ir buvo šalininkai, kad prievarta tai daryti. Praeitam Seime jie būtent siūlė skiepus padaryti privalomais. Bet mes tam prieštaravome, dabar aš tikiuosi, kad balsų neužtektų. Tai grįžtų atgal prie klausimo, kad praktiškai tie, kurie turės imunitetą, prieš juos bus atvirasis pasaulis. Tai yra avialinijose, nieks nereikalaus pažymų kažkokiu, tai nereikalaus prieš 2 dienas pasitikrinti, ar tu sergi ar ne, reiškia, nuskridus vėl nereikalaus ten 2 savaičių savizoliacijos ir visa kita. Tai yra, Saulius apie tai išnekėjo. Ir iš tikrųjų visas pasaulis po tam tikro momento, aš tikiuosi, kad kitų metų pavasarį tai atsitiks, pradės tuo klausimu taip ir tvarkytis. Tie, kurie turi imunitetą dėl to, kad turi skiepą, jiems jokie apribojimai nebus taikomi, tas žmogus yra saugus. Jeigu tu nebusi paskiepytas, tai tau galioja visas pačios taisyklės, kurios galioja šiandien. Tu gali nesiskiepyti, jokių problemų. Tik tai tu turi laikytis, darytis to pasitikrinimą, reiškia testą, po to turi izoliuotis, visą kitą, nes tu esi potencialus ligonis, jeigu tu susirgtum išvykęs kažkur, tai tu apkrausi to šalies sveikatos sistemą, tu padarysi taip, kad dar dalis to šalies piliečių užsikrės. Dėl to tokia tvarka yra nustatyta. Tai šitoje situacijoje manau, kad dabartinis sprendimas šitos vyriausybės, kad vėl uždaryti visas šalį yra jau per vėlyvas, o jis anksčiau nebuvo logikos jį anksčiau daryti, nes nebuvo tiek susirgimų, suprantat? Ir dėl to praktiškai visas teigimas, kad valstiečiai darė neteisingai, yra kuria tai prasme jokingas, nes mes darėme visiškai tą patį, ką darė Latvija ir Estai. Tik tai, kaip pasakiau jums, ten visuomenė suprato, ko nori valdžia ir kodėl valdžia prašo šito. O pas mus nesuprato, nes politikai, būtent tie politikai, kurie dabar valdžioje, jie aiškino ilgą laiką visuomenį, kad nu, tiesiog berazumiai kažkokie tai įvedė karantiną. Kolchozininkai, kaip jis vadina. Taip, taip. Tai šitai situacijai aš tik linkiu jiems, aš tikrai nuoširdžiai linkiu, kad jie suvaldytų situaciją. Mes tikrai, jeigu jiems reiks pagalbos, padėsim, ko galėsim. Ta prasme ir konsultacijomis, ir dar kažko tai. O dabar tiesiog aš nesuprantu jų elgesio, nesuprantu, kam reikėjo taip daryti. Kitas sprendimas, kurį aš matau kaip real sprendimą, reikėjo kreiptis į visuomenę, prezidentui, naujai premjerei, opozicijai, mums taip pat, sakyti, būkit geri.
Va dabar ir tie šventės. Nu, stenkitės saugoti vieni kitus ir taip toliau saugoti save. Pabandykim padaryti, kad visi laikytis tų apribojimų, kurie yra jau priimti. Ir to tikrai būtų užtekę, nes kas yra uždaryti mūsų visus, reiškia, savo savivaldybės ir taip toliau. Taigi situacijos tai iš esmės nepakeičia, jeigu žmogus nenešioja kaukės, ar reiškia, ten nesiplauna rankų, ar neatsilaiko atstumų ir taip toliau, realiai galimybė užsikrėsti tame pačiam rajone, tokia pat, kaip ir kitam rajone. Bet Ramonai, čia matyt reikėtų pasakyti, kad valstiečių ir koalicinė vyriausybė irgi buvo uždarius prieš didžiasias šventes Lietuvos savivaldybės. Teisingai, jeigu šnekam apie Velykas, jeigu aš nepamiluosiu, bet tada mes turėjom visiškai kitą situaciją. Mes turėjom situaciją, kada trūko visko. Ir apsaugos priemonių trūko. Ir sveikatos sistema nebuvo pasirengusi. Ir taip toliau, jeigu mes būtumėm tada turėję tokią krizę kaip dabar, mes būtumėm praradę daug daugiau žmonių. Mes būtumėm iš tikrųjų turėję neapsakomai sudėtingą situaciją, nes aš prisimenu tuos filmuotus kadrus iš Italijos, kaip žmonės buvo guldomi bažnyčiose. Bažnyčiose, na gatvėse niekas neguldė, bet bažnyčiose buvo guldomi dėl to, kad ten vėsiau, kad išsaugoti nu, kūnus, kad juos po to palaidoti, nes tai buvo tiesiog tragedija. Tai mes šito išvengėm pavasarį, sveikatos sistema tikrai pasirengė. Ir dabartinė situacija prie tiek sergančių, vat kaip šiandien, jeigu jūs matot ir girdite, tai kažkokio tai klyksmo, abejonių, kažkokio tai iš sveikatos sistemos nėra. Sveikatos sistema įspėja, kad jinai apsikrausi, kad 80% ar kiek tai lovų yra užpildyta, kad trūksta to ir to, bet tai nėra toks šauksmas, reiškia, nevilties. Tai yra paprasčiausiai situacija jie valdo, jie tikrai gerai pasirengia, sveikatos sistema, sakau, išnaudoja tą laiką, kurį mes turėjom tokį lengvesnį vasarą pasiruošimą. Dabartinėje situacijoje tikrai aš manau, kad daugiau reikia dėmesio sutelkti į skiepų klausimą. Bet čia dar noriu paklausti. Nu, vis tiek matyt, daugumai žmonių, kurie girdi skaičių 80, tai yra pakankamai toks didelis dydis. Jeigu tu pasakai, kad nu, apkrauta ten 30%, tai visi supranta, kad nu, dar yra tos erdvės. O kai yra 80, tai yra pakankamai nu, baugus skaičius. Baugus skaičius, reiktų pasakyti, yra tas, kada sunkiai sergančių skaičius pasidaro didelis labai. Ir kuriems reikia ten kažkokių tai specialių aparatų, kvepavimų ir visą kitą. Bet reanimacija irgi apkrauta panašių kiekių. Aš suprantu, bet jeigu šnekėte apie sveikatos sistemą Lietuvos, tai mesgi galim mažinti tų planinių paslaugų ir didinti šitų. Mes kas irgi turim, yra blogai. Mes dar turim, bet tai yra dalykai, kurie yra suprantami. Ir mes pavasarį tą pragyvenom ir kaip mes visi suprantam, tai yra negerai, bet tai yra išeitis. Tai yra, mes neatsidurėm tokio situacijoje, kaip atsidūrė kai kurios šalis Europos pavasarį, kada žmonės gulėjo kolidoriuose, nu, ligoninėse kolidoriuose ir taip turėjau. Mes tikrai labai toli nuo šito. Tiesiog paprasčiausiai dar kol kas, kai kurios įstaigos nėra pervestos į režimą priiminėti tokius ligonius ir aš tikiuosi to nereiks. Bet šitoje vietoje dar aš noriu vieną klausimą paklausus susijusiu su ligoninėm. Vienas iš tų kaltinimų, kuris yra ore buvusiai vyriausybei, kad ligoninės netapo pavaldžios ministerijai ir kad nebuvo suvienodinta tvarka, kad tai būtų buvę paprasčiau. Kur čia buvo tie pagrindiniai trukdžiai, kad nepavyko visko, ta prasme, kažkaip čia mobilizuoti? Labai, labai įdomus klausimas. Jeigu jisai ateina iš opozicijos mums, tas klausimas, tai jisai truputį keistas, nes opozicija padarė taip, kad mes neturim šiandien sistemos, kurie būtų pavaldi ministerijai. Šiandien yra savivaldybių ligoninės, kurios yra pavaldžios savivaldybėms, kurios neturi jokio ryšio su sveikatos ministerija ir kaltinti, pavyzdžiui, sveikatos ministeriją dėl to, kad savivaldybių ligoninės nesusitvarko, negali, nes jos neturi jokio pavaldumo. Kaip tik tai Aurelijus Veryga teikė įstatymų projektus ir mes Seime buvom juos priėmę, bet prezidentė Grybauskaitė juos vetavo. Ir po to opozicijai pavyko padaryti taip, kad mes nebesurinkom 71 Seimo nario balso, kad tą veto atmesti. Ir dėl to šitie įstatymai neįsigaliojo. Ir šiandien turim tai, ką turime. Taip, jeigu tada būtumėm priėmę tos įstatymus ir jų nebūtų vetavę, šiandien dienai ligoninės savivaldybių nebūtų turėjęs tokių krizių, kokias mes matėme Raseiniuose, Radviliškyje ir kai kur kitur. Tiesiog jos būtų dirbusios pagal bendrą sistemą, jos būtų mažiau užsiminėjusios
rinkimais, kaip kai kurie vyriausi gydytojai yra tų partijų, kurios vadovauja savivaldybėms partijų atstovai, kitaip sakant. Na, čia kaip ir visų savivaldybės įstaigų, žodžiu. Taip, taip. Bet kokiu atveju, tai yra, jie jau nebūtų jautę tos priklausomybės nuo politikų, jie būtų jautę priklausomybę nuo sakykime, profesionalų, nuo specialistų. Tai šitai situacijai, aišku, tai būtų dvigubo pavaldumas. Buvo idėja, kad jis turėtų liktų ir savivaldybės, ir kartu būtų dalinai pavaldi ministerijai. Tai prie to anksčiau ir vėliau vis tiek reiks prieiti. Tik tai tuo momentu sužaidė interesai, artėjo tada, man atrodo, savivaldybių rinkimai, jeigu aš neklystu pagal laiką, kada tai vyko, reiškia, nes tas įstatymo projektas jau labai senai buvo, dar prie Grybauskaitės vetuotas, tai jau jam tikriausiai porą metų. Tai šitoj situacijoje, kaip pasakyti, mums tos prevencijos duoti negalima, jie reikia duoti atvirkščiai opozicijai, kodėl jie tai padarė. Kad mes negalėjom šiandien turėti valdomos situacijos iš ministerijos pusės, nes mes viską darėm, kad tai būtų. Ir Aurelijus Veryga buvo 100% teisus, kaip jis sakė, kad reikia rezervus kaupti. Kaip Šimonytė sakė, ką jūs čia darote, kam jūs rezervus kaupiate. O pasirodo, ateina tokie dalykai kaip šita krizė, koronavirusai ir paaiškėja, kad tie rezervai labai reikalingi. Na, šitoje vietoje irgi man reikia pasakyti, kad yra vaizdo įrašai, kur buvęs sveikatos ministras netai pozityviai kalba apie kaukės kažkurio metu ir jo jie yra cirkuliuojami viešoje nuomonėje. Aš tik suprantu, reiktų tik tai visą laiką prie bet kokį įrašo pridėti datą, kada tas įrašas darytas ir jeigu jūs suprasite, kodėl jis toks darytas, tai yra pirmiausiai pačioj pradžioj, kada prasidėjo koronaviruso krizė ir kada kaukio trūko, labai stipriai trūko, Pasaulio sveikatos organizacija rekomendacijos nešiot kaukės nedavė. Ir ministras sakė tai, ką sakė Pasaulio sveikatos organizacija. Po tam tikro laiko Pasaulio sveikatos organizacija tą pasiūlymą išaiškino, kad kaukės padeda. Jūs pats prisimėt, kokias buvo diskusijos pačioje pradžioje. Padeda jos ar nepadeda. Tai šitai vietoj po to atsirado aiški pozicija ir niekada ministras, kad atsirado aiški pozicija, nebesakė to, kad kaukės neveiksmingos ir taip toliau. Tiesiog paprasčiausiai, aš kiek suprantu situaciją, matyti sveikatos organizacija negalėjo tuo momentu dar duoti rekomendacijos privalomai nešiot kaukės, nes jų trūko visam pasaulyje. Čia ne pas mus trūko, o visam pasaulyje. Aš prisimenu situaciją, kada pas mus jau buvo sveikatos įstaigos aprūpintos ir kaukėmis ir kitom priemonėm, o pavyzdžiui, Šveicarija dar jų neturėjo. Nors daug turtingesnė valstybė. Tiesiog paprasčiausiai, jeigu rezervuose jie neturėjo, jie nenumatė tokių įvykių, tai jiems reikėjo kažkur tai nusipirkti. Tuo momentu visi norėjo nusipirkti ir tuo momentu paklausa 10 kartų viršėjo pasiūlą. Tai šitoje situacijoje jau nepriklausė tu labai turtinga šalis ar ne. Tiesiog mūsų ambasada Kinijoje dirbo daug efektyviau, pavyzdžiui, negu Šveicarijos ir mes turėjome, o jie neturėjo. Tada leidosi lėktuvai, pats prisimenat, kaip buvo kiekvieną dieną pasakojama, koks lėktuvas, kada nusileido. Ir žiniuose rodydavo lėktuvus nusileidus. Daugiau rodydavo traukinius ten vieno žinomo influencerio. Traukinius aš nelabai atsimenu. Buvo ten geležinkeliais vežė, PR'as buvo daromas. Tai bet kokiu atveju svarbu, kad mes tai turim. Ir kita vertus, čia galima būtų dar pasakyti, kad ta istorija, kur bandė kaltinti sveikatos ministeriją, tarytum jį neskaidriai įsigijo kažką, tai pirko. Šitą istoriją aš tas teigiau anksčiau ir dabar teigiu tą patį, kad jinai neturi iš viso jokio pagrindo. Nu, jinai dar nenumirus, čia dar matyti dalykai bus. Jinai numirus yra ta prasme, kad jinai neturi jokio pagrindo. Jinai visiškai neturi pagrindo. Tuo pačiu momentu krašto apsaugos ministerija darė 3 pirkimus. Ir vienas pirkimas iš tų 3, kuris lygiai tokiam pat sąlygom kaip ir sveikatos ministerija, yra toks pat pagal kainą. Bet žiniasklaidoje, LRT, aišku, pasakė, kad matote, kaina skiriasi 3 kartais, bet sulygino net tokius pat sąlygom darytą pirkimą. Visai kitą pirkimą, visai kitų laikų. Tai šitai pirkimas tuo pačiu momentu, bet pristatymas visai kitų laikų. Kitaip sakant, ir tai buvo visam pasaulyje. Tai yra, jeigu tu lygink tą patį, tuo pačiu metu vykdytą pirkimą. Mes Slovakijos lygtai lyginom pirkimą, kur už tą pačią, už didesnę kainą negu Lietuvoj, už didesnę kainą, užsigyta tie patys greitieji testai, bet jie neveikia. Vat Slovakijoje prezidentas pasakė, šitos testus gali Dunojų nuskandinti, nes jie nieko nedaro. Reiškia, o sumokė dar didesnė kaina negu mes. Tai šitoje situacijoje šalis, mes bandėm lyginti su užsienio kainomis Lietuvoje, nebuvo jokio kriminalo. Kodėl to reikėjo? Reikėjo įmesti kažką tai, kas tą sėkmingą kovą su koronavirusu pavasarį padarytų netokią gražią. Tai įmetė kaltinimą korupciją.
tarytum, reiškia, viskas yra gerai, bet vat, matot, korupcija yra. Taip, taip, specialiai liudytojai. Tai šitoje situacijoje reikia pasakyti, kad nei vienas iš liudininkų, nei vienas iš kaltinimų nebuvo apkaltintas korupcija. Buvo įgaliojimų viršimų apkaltintas, bet žiniasklaida visai kažnyka kaip apie korupciją. O iš tikrųjų, ką reiškia įgaliojimų viršimas? Jeigu tu esi kažkokios, tai, sakykime, padalinio vadovas, tu pasirašai kažkokį sprendimą. Galbūt tuo momentu tu viršiai savo įgaliojimus, nes tavo sprendimas, reiškia, reikėjo aukštesnio kažkokio vadovo įgaliojimų ar kažko tai tam. Galbūt čia yra problema. Laikas spaudė, čia matys, žmonės supranta, kurie masto. Taip, tuo momentu aš pats žinau situaciją, aš dieną naktį stebėjau situaciją ir žinau, kaip viskas vyko. Ir aš pasakysiu vieną, tie jauni žmonės tuo momentu, kurie dirbo dieną naktį, nes Kinijoje diena, kada pas mus naktis, jie dirbo dieną naktį tam, kad apsaugot Lietuvą, kad aprūpinti ją, jie buvo apkaltinti. Jiems reikėjo medalius ir ordinus kabinti, o jie buvo apkaltinti. Tai buvo pats skaudžiausias dalykas, kuris galėjo įvykti, nes po to. Niekas ministerijose nebenori priiminėti sprendimų taip, kaip tada teko priiminėti, nes tu aukojasi, tu dirbi dieną naktį ir tavi vietoj to, kad tau padėkotų, apkaltina. Apkaltina kažkokiais dalykais, kurie niekada nebuvo, nes tikrai galiu užtikrintai pasakyti, jokios korupcijos sveikatos ministerijoje nebuvo. Ir visi žmonės Lietuvoje tą supranta, nes jeigu kas nors bando man pasakyti, kad ten, kur dirba Aurelijus Veryga, gali būti korupcija, kas jį nors truputį pažįsta šitą žmogų, kas nors kiek stebėjo, jisai tiek smūgį sudavė korupcijai toje srityje, farmacijos verslui, tiek alkoholio verslui ir taip toliau, kad galvoti, kad šitas žmogus korumpuotas, nejaukaukite. Šitas žmogus iš tikrųjų, jeigu jis vienintelis iš sveikatos ministrų išdirbo 4 metus, nes anksčiau ministrai keitėsi kas metus, praktiškai jų 11 ar kiek pasikeitė per visas kadenciją. Aš manau, kad šitą diskusiją, tai iš tikrųjų žmonės kalti, nekalti, tai teismai tam yra, jeigu bus tai, kaltinimai, bus kažkas įrodyta. Aš galiu šiandien dėrėti su bet kuo, į jokius teismus, į jokius bylos šito klausimu nepatiks, nes kada nėra apie ką šnekėti, nėra apie ką šnekėti, tai buvo tiesiog žiniasklaidos. Ir tuo momentu panaudotos tam tikros, vėlgi, ne prokuratūros, ne FNTT, tai yra, man atrodo, FNTT ten užsiminėjo. Čia buvo klausimas, kodėl ne prokuratūra, kodėl ne, reiškia, saugumo departamentas ir kažkas. Klausimas, matyt, dėl to, nes kaltinama buvo, kad pinigai plaunami yra per tai. Kokie pinigai plaunami? Klausimas yra, niekas jokių kaltinimų dėl jokių pinigų plovimo ir taip toliau nepateikė. Tai yra vienintelė žiniasklaidos priemonė, kuri pateigė, kad 3 kartus brangiau įsigyta, negu galima buvo įsigyti, kuri pamelavo, nepasakydama, kad tuo pačiu metu krašto apsaugos ministerija darė ne vieną, o 3 pirkimus ir nepalygino tokiom pat sąlygom įsigytų preparatų. Kita vertus, jie visiškai ignoravo užsienio tuo pačiu momentu darytos pirkimus, kaip faktas, aš jums paminėjau vieną faktą Slovakijos, o tų faktų labai daug ir ten niekur nėra mažesnių kainų. Tuo momentu nebuvo. Tai šitai situacijai paprasčiausiai aš manau, kad tai, paprastai šnekant, tai buvo akcija rinkiminė, akcija nukreipta į tai, kad kažkaip tai įnešti tokį neiškumą žmonėms, tą puikiai pavyko padaryti, nes kai tai kartuoja 100 kartų, tai kažkaip tai žmonėms stringa. Bet čia tik trumpas laikas, manau, kad pusmečio ar ten metų bėgėje bus aišku, kad tai buvo iš piršto trauktas dalykas, paaiškės, nes bus nutraukta viskas, aš esu to tikras. Ir šitoje situacijoje paprasčiausiai visi supras, kad visi buvo būti. Jo, tai šitą mes tikrai pamatysim, tiek mes, tiek jūs, tiek visi. Tai matyt, dar norisi paklausti visgi tas sprendimas, kurį priėmė vakar vyriausybė, apriboti tam tikras laisvės, vardant tam tikrų tikslų, kuriuos jie nori pasiekti. Ir didžioji dalis ministrų, kaip teisingai kai kurie komentatoriai pastebi, ir šiame tarpe turiu paminėti, kad ir jūsų postas šitą temą yra, visą laiką buvo kalbama, kad laisvė, bizūnas, negalima čia ribot, policinė valstybė, tai kas čia nutiko? Čia šaunama savo į koją, ar čia kažkokie kiti tikslai yra bandomi? Na, aš manau, kad jie, čia reikia vėlgi istoriją prisiminti. Kada pavasarį prasidėjo krizė, jūs prisimenat, kad konservatoriai pirmiausiai pradėjo rėkti, kad reikia nepaprastos padėties. Prisimenat, buvo Landsbergio pareiškimai, reikia nepaprastos padėties, reikia kariuomenį duoti valdymą ir taip toliau. Po kokių 3 savaičių, kada viskas pasibaigė, reiškia, neįsiplėskė ta pirmoji krizė, jie pradėjo sakyti, ne, mes to nesiūlėme. Ir pradėjo sakyti, kad tie apribojimai, kurie yra per dideli.
buvo toks paradoksas, reiškia, mes netgi įrašą įdėjom į Facebook'e Landsbergio prieš 3 savaitės pasakytų žodžių ir po 3 savaičių pasakytų žodžių, kurie prieštaravo viens kitam. Bet tai yra istorija. Manau, kad dabar yra panaši situacija, kada žmonės nežino, ką daryti. Žmonės supranta, kad tiesiog nėra ką daryti apart to, ką mes jau padarėme, bet vaidinti kažką tai darančius reikia. Ir ką tada reikia daryti? Tai aš jiems ir sakiau, kad ką jūs dar galite padaryti? Jūs galite įvesti nepaprastą padėtį. Galite. Kadangi tai jau buvo pasakyta, jie supranta, kad jau kažkaip tai padaryti tai, ką sakė opozicija, kad dar galima jau visai užlaužti. Bet reikia to? Mano įstikinimu, tai nereikia. Bet jie vakar priėmė sprendimus, kurie reiškia nepaprastą padėtį, nepaskelbint nepaprastos padėties. Suprant, realiai, reiškia, praktiškai tie apribojimai, jeigu šneikėti, visiškai uždarė šalį, aišku, įstatymų prasme... Nu, į mišką dar galima išeiti, matyti, nepaprastosios padėties atveju nebebūtų galima. Pasakysiu vieną, jeigu jūs eisite dviese miške, pavyzdžiui, prie jūsų gali prieiti policininkas ir pareikalauti pateikti dokumentus. Ar jūs ir vienas jūsų, namų ūkis esat. Tai yra, ar vienas namų ūkis. O jeigu jūs dar būtumėte skirtingų savivaldybių netyčia, tai tokiu atveju ir baudos sulauktumėt. Kitaip sakant, dabartinis sprendimas yra daug drastiškesnis negu tas, kurį jūs buvo pavasarį. Tik tai pati priemonė, kaip apribojimas važiuoti per reiškia, iš savivaldybės į savivaldybę, bet jeigu žiūrėti kitas priemonės, du žmonės, du šeimos nariai, čia tokius nebuvo reikalavimų. Paprasčiausiai, šitoje situacijoje aš nesuprantu nei kas tai kontroliuos, nei kaip tai padaryti. Ir antra vertus, tiek laiko tiem patiem politikams sakius, kad visa tai yra laisvės ribojimai ir taip toliau, taip toliau, kaip jiems dabar, reiškia, paaiškinti savo pačių rinkėjams, kas dabar pasikeitė. Nu, jie situacija pasikeitė. Nu, situacija pasikeitė tiek, kad jinai pasikeitė visur. Ir šitoje vietoje raskit man dabar šalį, kitą šalį, kuri dabar tokioje situacijoje, panašioje situacijoje kaip Lietuva, uždaro šalį. Sustabdo ekonomiką, sustabdo viską. Tai yra, aš tiesiog stebiuosi tuo, kad jie, nu, paprasčiausiai, aš suprantu, kad jie toliau politikuoja ir toliau žaidžia valdžia. Jie, suprantat, kaip pasakyti, taip atvirai išreiškus, jie dabar žaidžia valdžią. Nes jie nežino, ką daryti. Jie bando atspėti, kad, pavyzdžiui, kaip jums sakiau, jeigu po porą savaičių padėtis pagerės, jie pasakys, matėt, kaip gerai, viskas, mes priėmėm protingą sprendimą. Jeigu nepagerės, tai toliau girdėsit istoriją apie blogą Verygą. Toliau, jie sakys, blogas Verygą, čia tik Veryga kaltas, kad taip yra. Bet situacija tai visur tokia pat klostosi. Ir klostosi dėl to, kad, sakau, žmonės atsipalaidavo. Netgi tie, kurie laikėsi, tuose netgi Estijoje ir Latvijoje, pavyzdžiui, situacija blogėja irgi. Ne taip drastiškai blogėja, nes paprasčiausiai dalis žmonių tiesiog atsipalaidavo. Ir kita vertus, politikai galbūt nėra tokie įsitempę, kaip buvo pavasarį. Čia Lietuvoje mes matom po rinkimų tokį norą pasirodyti, kad mes gera valdžia. O ar tai duos rezultatą? Nežinau, abejoju. Ar tai parodys, kad jie valdžia? Kaip pasakyti? Gali apsijuokti. Suprantat? Gali apsijuokti. Tiesiog paprasčiausiai, jeigu tie skaičiai nepakis, o jie gali pakis dėl natūralių priežasčių, ne visai ne dėl to, kad įvedamas kažkoks tai reiškia apribojimas papildomas. Tiesiog tokiu atveju jie paprasčiausiai bus sustabdę ekonomiką, bus patirti didžiuliai nuostoliai, žmonės negaus atlyginimų. Suprantate, ką tai reiškia. Ir šitai vietai problemos, jos bus dar didesnės iš tų pasiekmių, negu iš to, ką jie iš tikrųjų bus pasiekę. Nes jeigu mes gruodžio pabaigoje, sausio pradžioje turėsime, pavyzdžiui, 2000 sergančių, tai praktiškai jie bus apsijokę. Tik tai bus padarę žiauriai daug nuostolių Lietuvos žmonėms. Bet rezultatų tai bus nedavę ir aš teigiu, kad tai negali duoti. Kitaip sakant, tuos priemonės, kurios jau buvo priimtos buvusios vyriausybės, jų laikantis nuosekliai būtų davę rezultatą. Dalis visuomenės jų tiesiog nesilaiko. Ar tai, kad mes uždarysime dabar sienas tarp rajonų, reiškia, ar tai privers žmonės laikytis tvarkos? Ne, neprivers. Ar reikėjo, pavyzdžiui, galbūt, vat, pavyzdžiui, reikėjo gal čia, va sakykim, būtų priimtas vakar sprendimas uždaryti mokyklas ir pradinės klases ir darželius uždaryti. Nu, sakykim, va čia galiu dar paaiškinti kaip nors, kad galbūt tai yra problema. Bet tada turėtų paaiškinti kas nors, o kaip židiniai plinta. Ir kiek aš žinau, kiek domėjausi, per darželius nelabai plinta. Negaliu to paaiškinti, nesu medikas. Bet kiek žinau, per darželius jie veikia daugelį šalių. Latvijoje veikia ir kitur, veikia darželiai. Ir ten neplinta. Tai reiškia, darželiai nėra priežastis, bet jie čia irgi uždaryti.
Kitaip sakant, mes pradėjom daryti kažką tai dėl to, kad susirinko žmonės vakar vyriausybė ir sugalvojo, kaip dabar vat, pabandyti atspėti, kaip bus geriau. Nu, suvaidinsim sprendimus, logikos jų nelabai aiškios tos tų sprendimų, bet jeigu taip suveiks, nu, suveiks ne tai aišku, o kažkas tai, kas buvo priimta prieš tai, tada mes sakysim, kokia mes puiki valdžia. Nesuveiks, sakysim, kokie prasti valstiečiai. Nu, čia yra aišku, čia yra ta pati demagogija, ta pati propaganda, kuri buvo. Tik tai man ypatingai gaila, kad žmonės nepersijungia nuo propagandos į tai, kad jie jau valdžia. Nes atsakomybė reikia nešti. Tai yra, kada pradeda sakyti, kad valdžia nepaliko pinigų. Nėra pinigų įsigyti tiems, reiškia, skiepams, nėra pinigų padėti ekonomikai. Tai aš, mėlyjei, ir žmonėms galiu tai pasakyti, ir tiems, kurie valdžioje pasakyti, pirmiausiai tiems, kurie valdžioje jūs esat niekšai taip šnekėdami, o žmonėms galiu pasakyti, niekas tų pinigų biudžete ir numatyti negalėjo. Nes neaišku, nei kiek reiks tų, reiškia, pirmiausiai, ar bus tos vakcinos ar ne, tada, kada projektavo biudžetą, nežinojo. Kiek reiks ir kada reiks pinigų, taip pat yra nežinoma. Trečia vertus, niekas negalvojo šitų pinigų, tai yra šitų skiepų pirkti iš biudžeto pinigų. Jie bus perkami iš kreditų. Ir tai yra atsakymas, ką specialiai Šimonytė meluoja žmonėms, sakydama, kad pinigų nėra. Tai jų ir nėra čia biudžete, jų negalėjo būti, jie ne čia yra. Kita vertus, pagalba verslui, jeigu dabar sustoja viskas, vėlgi negalėjo būti biudžete, nes niekas negalėjo prognozuoti, kad reiks tos paramos. Kas galėjo prognozuoti vasarą, pavyzdžiui, kad rudenį bus taip, kaip yra dabar? Nu, prognozuoti hipotetiškai, matyt, galėjo. Bet ne, tam yra kreditai, vėlgi primenu, tam yra Europos Sąjungos pinigai, tam yra kreditai, jie yra netgi su mėnesinėm palūkonom dabar. Reiškia, jokių apribojimų nėra fiskalinės drausmės, kokie buvo anksčiau Lietuvai. Tai yra, mes turim tą resursą ir šito pačio resurso. Juk ir pavasarį sprendė, nieko juk nebuvo 19 metų biudžete pinigų, kurie buvo išmokėti 20 metais dėl koronaviruso. Čia tiesa, ar ne? Taip, taip. Tai faktas. Tai mes čia prieinam prie viešųjų ryšių. Taip, aš noriu pasakyti, jie meluoja. Jie meluoja specialiai, meluoja sistemiškai, reiškia, kaltina būsi valdžia tuo, ko jie kaltinti tiesiog negali. Nu, jeigu būtų sąžininkai, nors truputį, bet sąžinės matyt, kad pas juos nebuvo ir nėra, dėl to, kad paprasčiausiai tokius dalykus, kaip gąsdinti visuomenį. Čia iki gąsdinimas visuomenės. Pinigų vakcinoms nėra. Tai yra melas, bjaurus, reiškia, toks iškreiptas netgi, nes jisai tikrai išgąsdina žmogų. Įsivaizduokit, žmogus tikisi pagalbos, jam pažadėjo valstybė, kad bus nemokamas vakcinos ir staiga pasako ta Šimonytė, kad pinigų tam nėra. Yra pinigai, jie numatyti, yra pinigai iš kreditinių resursų, tam yra aiškiai suplanuota, niekas jų biudžetą neturėjo rašyti ir nebūtų įrašęs. Tas nebuvo planuota daryti. Ta pasakė premjeras, premjera pratransliavo vieną radijo stotis ar ten kažkur tai užrašė mažom raidėm ir tai kaip nuskandinta. O valdžia visai savo kanalais transliuoja naujoji valdžia, kad matote, pinigai nėra palikti šitam ir nėra pinigų ir visa kita. Meluoja. Tai bet šitoje vietoje vis tiek užakcentuokim, tasme viešiai ryšiai, kurios naudoja tasme dabartinė valdančioji koalicija, čia nėra jokia naujiena, visos valdžios tasme ir visos politinės grupės kovoja dėl vietos pasaulyje. Viešiai ryšiai ir propaganda melu paremta yra truputį skirtingi dalykai. Viešiai ryšiai, tai kada tu iš tikrųjų stengiasi informuoti visuomenę apie kažką, tai yra viešiai ryšiai. Tai yra per kokias žiniasklaidos priemonės, kokiais kanalais ir taip toliau transliuoja žinią. O kada tiesiog meluoja, kaip čia pavadinti viešais ryšiais, čia yra propaganda. Čia yra ne viešiai ryšiai, čia yra propaganda. Ramūnai, aš šitoje vietoje turiu paklausti klausimą. Vat yra vienas leidinys, kuris man kaip ne fanui, tasme, konservatorių, bet vis tiek jisai irgi, vat, sakyčiau, irgi yra tam tikros, manau, perspaudimo. Klausimas kiek, čia jau kitas, bet na, tai ar galima sakyti, kad valstiečiai niekada nenaudojo vat, tokios formos viešųjų ryšių, kaip dabar naudoja dabartinė koalicija. Tarkim, jeigu kalba eina apie neliečiamosius. Jo, jūs tikriausiai turite neliečiamosius žurnalą. Tai aš pasakysiu paprastai. Mes šitą informaciją, kuri sudėta į žurnalą neliečiamieji, skelbėme praktiškai 3 praėjusius metus. Skelbėme Facebook'ose, skelbėme visuomenių įmanomų priemonių. Lygiai taip pat ir konservatoriai apie jūs jau 4 metus skleidžia. Aš pabaigsiu mintį. Ir reiškia, niekas niekada dėl to
mūsų nekaltino, kad mes teikėm neteisingą informaciją. Visi faktai, kurie ten yra pateikti, yra patikrinti, jie yra paremti viešais šaltiniais ir aš atsakau už kiekvieną žodį, kuris ten yra. Tai yra, mes kaltinam žmonės, užsiiminius korupciją, pavogus milijardus eurų pinigų ir niekas mums dėl to pretenzijų nereiškia. Bet mes niekada nemelavom žmonėms, kad, pavyzdžiui, biudžete konservatoriai arba ten socialdemokratai 16 metais, kada nebuvo palikę kažkam tai pinigų. Nes tai jau yra melas. Mes galime įrodyti, kad yra melas. O šitoj vietoj, paprasčiausiai, mums niekas nesako, kad neliečiamasis yra nors žodelis melo. Nu, matyt, tie, kurie yra vadinami neliečiamasis, tai sako šitą. Ne, jie nesako. Jeigu sakytų, ten yra kaltinimai. Jeigu, kaip žmogus turėtų reaguoti kaltinimus? Jis turėtų paduoti į teismą. Taip? Nu, vienas iš loginių variantų. Klausimas yra, niekas niekada negrasino teismų ir nepadavė teismą, nes ten viskas yra tiesa. Tai yra, kai kurie tyrimai paremti Seime daryti, Seimo komisijų patvirtinti, kai kurie iš tų tyrimų. Kai kurie tyrimai atlikti mūsų, kur mums neužteko balsų Seime pasitvirtinti tuos sprendimus, bet tai yra ne vaikų žaidimas, mes kažkokiais tai kaltinimais, kurie neturi faktų, kur mes negalim pagrįsti dokumentais, ir pirmiausia, mes jų neteiktumėm. Kada aš šnekam apie propagandą, kada yra meluojama. Tai čia nelyginami dalykai. Jeigu ten yra nors žiedelis propagandos neliečiamuosiuose, tai aš labai tikiuosi, kad žmonėms užteks drąsos, tiems, kurie ten paminėti, paduoti mūsų į teismą. Bet jiems tos drąsos neatsirado nei tai, 17 metų. Va čia norisi atversti klausimą ir paklausti, ar jūs kaip valdančioji, kaip viena iš didesnių jėgų Lietuvoj politinių, ar jūs planuojate imtis kažkokių gal sakym taip, teisminių dalykų prieš va, tai, ką dabar įvardinot propagandą ir melu, kurie ateina iš valdančiosios daugumos. Kiek mes kartų praeitoje kadencijoje kreipėmės į prokuratūrą, prašydami ginti viešą interesą ir kad būtų iškeltos bylos, visus mūsų kreipimus buvo atsakoma, nėra pagrindo. Tai yra, mes Seimas priima sprendimą, Seimas balsuoja, priima sprendimą, kad išvaistyta, pavogta ar kažkaip tik kitaip, padaryta virš 2 milijardų eurų skolintas labai brangiai krizės metu 89 metais. Kreipiamės į prokuratūrą, sakydami, kad reikia iškelti bylą, ginti viešą interesą, reikia kažkaip tai tą dalyką spręsti. Prokuratūra sako, nėra problemų. Nemato problemos. Tai kada konservatoriai arba liberalai ką nors apie mūsų sugalvoja? Ką nors sugalvoja. Iš karto bylos, iš karto tyrimai, aš jau savo atžvilgiu, įsivaizduokit, gimiau Naisių kaime. Naisių kaimo bendruomenė tirta buvo 3 mėnesius. Ten sėdėjo mokesčių inspekcijos tyrė. Yra toks fondas švieskime vaikus, jisai leidžia knygas ir dovanoja mokykloms darželiams. Šitas fondas buvo kratomas mėnesiais. Viskas, kas su manim susiję, buvo kratoma be galo kartų ir taip toliau. Viskas baigėsi, aišku, tie tyrimai visi padarė taip, kad dabar esu skaidresnis už skaidrų, bet nes niekada jokių problemų nerasta. Bet esmė yra tame, kad mes buvom valdžioj, čia jūsų klausimą, kuris anksčiau skambėjo, atsakau, mes buvom valdžioj, bet mus kratė, mus tikrino. Juos, kurie buvo opozicijoje, kada mes prašydom tikrinti, ar jos neprašym kratyti, tikrinti prašydom, arba iškelti bylas, niekada. Dėl to jų pavadinimas neliečiamieji atsirado iš to, kad šitie žmonės yra neliečiamieji. Jie gali pavogti milijardą ir jų niekas neliečia. Prokurorai, čia Seime duoti parodymai, prokurorai, kurie norėjo iškelti bylas, jiems bylas iškelti buvo draudžiama šitiems žmonėms. Bet ir, manai, žiūrėkite, aš čia turiu tokį klausimą, kuris kaip ir, matyt, padėtų suprasti didžiai visuomenės daliai. Buvo 4 metus valdžioje. Sakot, kad yra tas vadinamasis deep state suformuotas Lietuvoje, kuris kontroliuoja teisėsaugos sistemą. Tai gal reikėjo per tuos 4 metus kažkaip tai papurtyti šitą sistemą, ar čia truko kažkokių politinės galios, valios, dar kažko tai? Mes esam valstybė demokratinė, yra įstatymai. Ką reiškia papurtyti sistemą? Tai yra tu gali, jeigu Seimas turi įtakoję, pavyzdžiui, skirimą vieno ar kito pareigūno, ten teisėjo ir taip toliau, jeigu jūs matėte, praėjusim Seime mes neskiriam visos eilės teisėjų, neskiriam teisėjų konstitucinį teismą, nes mums atrodė, kad jų kompetencija nepakankama. Tai jeigu tai vadinti kratimu, tai mes darėm, ką galėjom, bet vėlgi daugelis tų žmonių paskirti į teisėsaugos institucijų vadovą buvo ankstesniuose laikotarpiuose. Mes tikrai nemanėm, kad galima kažkaip tai
tai daryti ne įstatymų tvarka ir visą kitą, tai šitoje situacijoje Valstiečių Žaliųjų sąjungos narį partijos surasti teisėsaugos institucijose, gal kur nors koks vienas ir yra, kur nors policija dirba, arba ten pora, taip, jūs tikrai jų nerasite. Jūs taip pat nerasite nei ministerijose dirbančių. Aš tokį straipsnį visai nesenai mačiau, kur sakoma, kad buvusi valdantieji bandė įdarbinti savo žmonės išeidami iš pasibaigus Seimo kadencijai. Parodykit man nors vieną valstietį, Valstiečių partijos narį, kuri bandė kas nors kur nors įdarbinti. Bet gal čia yra, esmė, biškai perfrazuojant klausimą, gal čia ir yra problema, kad jūs čia savo kadrų neimplantavot į visuomenės dalį struktūros? Mes pabandėm gyventi taip, kaip turėtų gyventi demokratinė valstybė. Kada žmogus gali laimėti konkursą, nes jame dalyvauja. Juk anksčiau buvo taip, kad konkursai buvo skelbiami, bet juos laimėdavo tas, kas buvo sutartas. Ir jūs tai puikiai žinot. Tai va šitoje kadencijoje pirmą sykį jau buvo konkursai, kurias laimėdavo tie žmonės, kurias juos laimėdavo. Kitaip sakant, dėl to, kad jie buvo geriausi. Tai šitoje situacijoje mes tą sugebėjom padaryti, kai kurios rytise atėjo žmonės, bet jie nebuvo mūsų partijos nariai, suprantat? Tai mes niekada, jeigu mes būtumėm darę taip, kaip darė iki mūsų, tai būtų tas vietas užėmę žmonės, galbūt ne patys geriausi, bet būtų žemė tie, kurie turi mūsų partijos bilietus. Bet ar taip turi būti valstybei? Tai yra klausimas, kas atsitiks dabar? Aišku, atsitiks dabar tai, kas buvo ir prieš tai. Dabar, jeigu tu būsi konservatorius, tu visur laimėsi visus konkursus ir taip toliau. Man nekelia abejonė, nes šitą žmonės, jų mentalitas nesikeitė. Jie per 8 metus, reiškia, tikrai netrupučiai nepasikeitė, tas matosi sprendimų. Jie ir toliau savo žmonės sudins į valstybės institucijas. Mes elgiamės kitaip. Dabar galima žiūrėti retrospektyviai, kad matote, jūs, jeigu būtumėte elgėsi kitaip, galbūt geriau būtumėte rinkimuose pasirodę. Klausimas yra, rinkimuose savo sprendimą daro tauta. Jeigu tauta pamanė, kad geriau konservatoriai ir ta sistema, kokia anksčiau buvo, tai prašom, tvarkoji, bus taip, kaip jie nori. Klausimas yra šitoje situacijoje, kad nu, mes realiai darėm viską, kaip mums atrodė, sąžininga. Ir aš esu tikras, kad niekas mums negalėtų pasakyti valstiečiams, kad mes kažkur tai elgiamės neetiškai, nedemokratiškai ir taip toliau. Tiesiog propaganda buvo mūsų atžvilgiu visą laiką. Jie nedemokratiškai draudėjo ir taip toliau, taip toliau. Dabar, vertinant, jie vieną posėdį turėjo, vieną posėdį vyriausybės. Ir jie priėmė tiek draudimų, kad šneikėte apie tai, kad mes draudėme. Žinot, jokinga, aišku. Nenumatytos kalbos apie draudimus, kaip jau minėjau, nu, buvo tam tikrų draudimų priimta ir jūsų valdymo laikotarpiu. Klausimas yra, matyti, tik tai vertinti priežastis ir pasiekmes ir kodėl tai buvo daroma. Tai klausimas yra, jeigu šneikėte apie tai, kas buvo propagandoje vadinama draudimais. Nes paklausė žmonių, pat jūsų žiūrovai, daug atsako savo klausimą. Kokius draudimus priėmė Valstiečių Žaliųjų sąjunga arba ta būsi valdančių dauguma. Ir daugelis žmonių, ką sakys, nu jie gal reklamą alkoholio uždraudė. Rūkimą balkone. Bet čia gerai, balkone rūkimą, bet čia irgi gal ne taip blogai. Kitaip sakant, nerasi tų blogų draudimų, nes jų nebuvo. O dabar mes turime, sakau, per vieną posėdį vyriausybės draudimus, kurie aiškiai labai pakenks Lietuvos ekonomikai ir Lietuvos žmonėms. Nu, tai faktas. Gerai, tai dar dabar keletą klausimų duosiu iš mūsų klausytojų ir žiūrovų. Tai vienas iš tokių motyvų, kuris kartojasi per klausimus, tai matyt visi supranta, kad jūs tiek valstiečių tasme sąjungoje, tiek viso pačioje koalicijoje, žodžiu, atlikot kažkokį, nu, turėjot balsą, bet klausia, kodėl Ramūnas nėjo į kažkokią rimtesnę poziciją būdamas valdžioje. Tai gal pabandykit nušviest šitą. Tai galiu atsakyti, tą patį priežastį, dėl ko Landsbergis nėjo Gabrielius į kitą poziciją, jis galėjo būti, pavyzdžiui, ten, sakym, Seimo vicepirmininku, bet jis nėjo į tą poziciją. Dėl to, kad seniūnas frakcijos yra labai labai svarbi pozicija. Bet jis dabar nebus seniūnų. Ne, dabar jau kita situacija visai. Šitą vietą, aš sakau, praeito kadencijoje, kai buvo. Mes į Seimą, mūsų išrinko 58 žmonės į Seimą. Iš jų apie 50 Seimo pateko pirmą kartą. Praktiškai norint, kad sėkmingai veiktų koalicija, pirmiausiai sėkmės raktas yra Seime frakcijoje. Jeigu frakcija, stuburas koalicijos yra stipri, patikima ir jinai užtikrina savo vyriausybei, kurią deleguoja balsus priiminėjant įstatymus, tokiu atveju viskas yra tvarkoj. Jeigu frakcija arba, sakym, politinė dauguma pradeda birėti,
jokie valdžia neįsilaiko, jokie vyriausybė be Seimo neišgyventų, be Seimo balsų. Kitaip sakant, man teko labai svarbus darbas, tai yra 50 Seimo narių iš 58, kurie atėjo nelabai suprasdami, kurie pateko. Tai yra visi ir dabar, kurie atėjo pirmą sykį, jie lygiai taip pat, jiems turės praeiti tam tikras laikas, kad jie suprastų, kurie atsirado. Kas yra Seimo darbas, kokia yra atsakomybė Seimo nario ir, reiškia, ir prieš savo koaliciją ir taip toliau. Kaip reiks dalis čia ir bus, aš nieko ir apie dabartinę valdančią daugumą, ir apie visas buvusias tas pats. Žmogus, kuris patenka į Seimą iš savivaldybės, pavyzdžiui, tarybos ir taip toliau, jisai dar aiškiai labai nesupranta, kiek ta atsakomybė, kad bus tokių momentų, kada tavo sąžinė sakys vienaip, sakys, pavyzdžiui, kad nu, ten, tu šiek tiek liberalesnis, pavyzdžiui, bet partija sakys, kad ne, yra politinė valia, yra mūsų koalicijos valia ir reikia daryti kitaip. Ir čia turi labai aiškiai suprasti, kad turi atsitraukti nuo savo asmeninių mąstymų, eiti pagal tai, kad vis dėlto turi būti vyriausybės programa įgyvendinama ir taip toliau. Ir daug labai dalykų, kurie atsitinka per laiką, kad realiai tie naujokai, mūsų tai pavadinsiu, jie pilnaverčiai Seimo narys suprasdami puikiai ir čia neįžeidimas yra, čia jie patys sutiks, visi sutiks tuo. Tikriausiai, kad reikia metų dviejų, kol žmogus... Tai jūs buvote cementuojanti figūra. Taip, be abejonių. Ir tą vaidmenį atlikote. Be abejonių. Čia buvo mano funkcija. Ir aš pasakyčiau, kad aš buvau ir numeris vienas polimo visą laiką. Reiškia, jeigu aš būčiau buvęs ne frakcijos vadovų, juk opozicija puikiai supranta, kad reikia sugriauti frakciją. Ne vyriausybę reikia sugriauti, o frakciją reikia sugriauti, nes vyriausybė sugriovus, jeigu valdanti dauguma išlieka stabili, tai suformuos naują vyriausybę. Bet jeigu sugriausi frakciją, jeigu prisimena tas pasakojimas, kad iki pirmų bulvių, po to iki antrų bulvių, tai čia yra būtent dėl to, kad jie aiškiai dėliojasi, kaip sugriauti frakciją. Ir šitai situacijoje mano uždavinys buvo, kad tos frakcijos sugriauti nepavyktų, kad pavyktų išsaugoti valdančią daugumą. Man pavyko tuos 4 metus tai padaryti. Kodėl dabar aš šneku, kad šitam Seime mes pirmiausiai esame opozicija. Ir kita vertus, šiandien Seime mūsų frakcijoje yra dauguma žmonių, kurie arba buvo 4 metus Seimo nariai, arba buvo vyriausybėje. Kitaip sakant, šiandien nėra ta situacija, kokia buvo tada prieš 4 metus, kai buvo daug naujokų. Tai šitai situacijoje mano buvimas ar nebuvimas nebėra tiek žalingas, kiek buvo tada nebūti frakcijos vadovu. Ir šiandien aš bet kokiu atveju jau galėčiau, jeigu šnekėtum, mes būtum valdžia, aš jau galėčiau būti kažkur tai kitur, ne frakcijoje. Bet yra rinkėjų pasirinkimas toks, mes gavom 32 vietas, esam didžiausia opozicinė frakcija. Aš planavau dirbti Seime, mes svarstėme, kas galėtų būti kuo, žmonės įgyjo patirtį ir mane pakeitė frakcijos vadovo pozicijos Aušrinė Norkienė, jinai puikiai... Neįtiko. Jinai neįtiko valdantiesiems. Taip, taip. Bet čia reikia vieną tokį skaičių pasakyti. Valdantiesiems įtiko žmonės, kurie surinko 5-7 kartus mažiau pirmų balsų negu Aušrinė Norkienė. Jeigu šnekėte apie sakykime, du Seimo vicepirmininkus iš opozicijos, tai jie gerokai mažiau buvo palaikomi visuomenė. Čia yra vienas toks paslėptas argumentas, kuris kartu yra iškeliamas į viešumą, kad tai, ką jūs siūlėte vicepirmininkus, jinai buvo aukštai sąraše penketukė ir dėl to, kad žmonės nereitinguoja, ne visi reitinguoja, jinai tiesiog natūraliai buvo labai aukštai. Ką jūs apie tai pasakytumėte? Aš pasakyčiau vieną, kad Aušrinė Norkienė yra partijos pirmininko pavaduotoja. Jinai mūsų partiniam rangė yra antroji pozicijoje. Ir šitoje situacijoje tą vis tik reikia irgi prisiminti. Ir kada partija kanos deleguoja, jinai visai kas siekia deleguoti tos žmonės, kurie užima vadovaujančios pozicijas ir partijoje. Tai tas ir buvo daroma. Jonas Jarutis, kuris yra patvirtintas dabar Seimo vicepirmininku, jis nėra pavaduotojas partijoje. Bet tai buvo mūsų sprendimas jau atsitraukiant nuo tos pozicijos, reiškia, kad pati Aušrinė Norkienė realiai, aš tai patikslinsiu tą, mes galėjom antras iki teikti Aušrinę Norkienę ir tikriausiai būtumėm jau turėjo Seimo pirmininkę Aušrinę Norkienę, bet pati Aušrinė pasakė, aš geriau dirbsiu frakcijoje, nes ta neapykanta, kuris sklinda iš valdančios daugumos, reiškia, kada tu tiesiog techniškai patenki į valdybą, kaip Seimo pirmininko pavaduotojas, bet tu ne ką ten gali daug padaryti, tai šitai vietoje paprasčiausiai pasirinko darbą su mūsų frakcija, aš gerbėjos pasirinkimą, dėl to mes keitėm kandidatą. Ir šitoj padėtyvą, kurie susiklostė, pasakysiu vieną, kad frakcija tikrai labai labai stipri. Aš neatsimenu, kada opozicinė frakcija būtų tokia stipri, kokia yra valstiečių. Ir savo skaičiumi, ir sudėtim. Nes realiai mes artimiausiu metu pristatysime, artimiausiu metu
gruodį arba sausio pradžioje pristatysim šešėlinę vyriausybę. Jinai bus gerokai stipresnė negu ta tikroji vyriausybė. Ir tai nekels net niekam klausimų. Bet toks yra rinkėjų pasirinkimas. Tai yra, rinkėjai pasirinko taip, kaip jie pasirinko, dėl to praktiškai yra tie ministrai, kurie yra. Bet šešėlinė vyriausybė turės savo programą ir realiai mūsų darbas opozicijai nebus bukas oponavimas arba propagandos kažkoks skleidimas, ką darė 4 metus prieš mus. Mes bandysime ir biudžetus pateikti alternatyvius. Ir kad ministrai komentuotų visus sprendimus, kurias daro tie ministrai, kurie dirba tikroji vyriausybė ir taip toliau. Šitoje situacijoje, aišku, bus labai įdomus darbas. Aš labai tikiuosi iš mano kolegų, kurie bus šešėlinė vyriausybė, kad jie pirmas iki Lietuvos istorijoje parodys, kaip turi dirbti šešėlinė vyriausybė, nes tokį niekada nebuvo. Čia reikia vieną dalyką pastebėti, kai kurie Facebook'o komentatoriai, ten, kurie palaiko valdančią daugumą, kalba, kad alternatyvi realybė, alternatyvi tikrovė ir šešėlinė vyriausybė, bet normaliam parlamentarizme tai šešėlinė vyriausybė yra normalus dalykas. Taip. Ir keista, kad net tai yra kvestionuojama. Ne, tai dėl to, kad to niekada nebuvo. Taip, niekada nei viena opozicinė partija arba neturėjo daug. Galbūt buvo ten praeitam dešimtmetį tasme. Bet tai niekada nėra turėjusi jokios programos šešėlinė vyriausybė. Tai yra, jeigu buvo sakoma, kad yra šešėlinė vyriausybė, niekada jokie šešėlinė vyriausybė, kuri galbūt kažką tai yra bus, neturėjo programos. Tada jinai nebuvo pilna vertė. Nes šešėlinė vyriausybė pagal Seimo statutą turi turėti programą. Tai programa mūsų yra ruošiama šešėlinės vyriausybės. Mums daug pastangų dėti nereikia, nes mes buvom valdžioj, reiškia, ir ta programa, aišku, bus geresnė negu dabartinės valdančios daugumos, bet... Nu, čia jau žmonės įvertins. Taip, be abejonė. Ne, žmonės įvertins, aišku, manau, kad per tuos 4 metus, jeigu ta valdžia išsilaikys tuos 4 metus, įvertins labai daug dalykų, nes iš tikrųjų išlaikyti standartą valdžios tokiam aukštėje, kokiam išlaikė mūsų valdžia, kada Lietuva de facto yra pirmoji vietoj pagal ekonominę situaciją Europos Sąjungoje, buvo, nebent iki šito sprendimo, mes buvom su mažiausiu nuosprendžiu ekonomikos viso Europos Sąjungoje, numeris vienas. Tai yra didžiulis pasiekimas šito laikotarpiu, bet dabartinis sprendimas sustabdyti viską ir ekonomiką taip pat, jisai gali reikšti, kad mes nusirisime, aišku, iš pirmos vietos žemyn ir tai reikš, kad visas mūsų ekonominis gyvenimas žmonių gerovė su pablogės. Nors, kaip sakiau, mes buvom, pas mus buvo prognozuojamas pagal Europos Sąjungos komisija 2% ekonomikos smukimas, visų kitų Europos Sąjungos šalių didesnis smukimas. Tai šitai situacijai, aišku, viena, kad tai yra, aišku, pirmiausia verslo, Lietuvos žmonių, bet tame tarpe ir valdžios sprendimo dėka. Negalima pasakyti, kad valdžia čia nieko dėta, nes vat, vakarykštis sprendimas gali padaryti taip, kad Lietuva atsidurs 8 vietoj, 12 vietoj ir 9. Jo, tai tas tikrai taip, mes matyt suprantam, kad valdžia turi įtaką ekonomikai. Vienas dar iš tų dažnai pasitaikančių klausimų yra apie tai, kad Ramūno mintis yra dažnai teisingos, bet emocinis fonas, kurį sukuria aplinkės, yra neigiamas. Kaip čia taip yra, kad tas emocinis fonas iš jūsų pusės būna toks nekoks? Aš nežinau, ką jūs turit galvoj. Ir jeigu šnekite, nu, čia kalba matyti apie tos pačius neliečiamuosius, apie konfrontaciją su Gabrieliu Landsbergiu ir panašiai. Mes niekada, ne 16 metais, kas atsitiko 16 metais po rinkimų? Pirmą dieną praktiškai po rinkimų aš buvau apkaltintas, kad aš esu KGB agentas. Taip? Nu, atsimenu tokią istoriją. Ir taip toliau. Kas aš pats sukūriau šitai? Ne, aš nesukūriau. Tai buvo sukurta konservatorių tam, kad paaiškinti savo rinkėjams, kodėl jie nenori eiti koaliciją su valstiečiais po tų rinkimų. Ir taip toliau. Kitaip sakant, konfrontaciją mes niekada nekūrėm. Kita vertus, aš susidurdau visus tas 4 metus su propaganda, kuri, ką aš be padaryčiau, reiškia, jinai viską neigia. Įsivaizduokit dabar. Aš paprašau, pasiūlau Lietuvoje, reiškia, pagaminti vaikams, padovanoti tautinius drabužius. Tiesiog. Buvo 17 metų, aš sugalvojau, kad reiktų padovanoti visiems vaikams tautinius drabužius. Ką su tuo padarė propaganda? Jo, mes prisimėjom. Iš manęs įsityčiojo, iš Satkevičius įsityčiojo ir taip toliau. Kas de facto gausi, taip mes pagaminom 18 tūkstančių komplektų, tai nebuvo visiems Lietuvos vaikams, tai buvo pagaminta visiems vaikų darželiams. Visi Lietuvos vaikų darželiai gavo po 10 komplektų berniukų ir 10 komplektų mergaičių tautinių drabužių.
Jūs apie tai žinot? Tikriausiai irgi nežinot. Nes mes girdėjom, bet čia matyti jau reikia į ten pusausį. 18 tūkstančių komplektų buvo pagaminta tautinių drabužių. Nes aš tai galėjau tik tai pats finansuoti. Ir aš negalėjau visiems Lietuvos vaikams finansuoti tų grūbų gamybos. Tai buvo tikrai didžiulė pinigų suma, bet aš labai džiaugiuosi, kad aš galiu prisidėti prie to šventės 100 metų Lietuvai. Ir nieko panašaus Lietuvoje nebuvo. Nieko panašaus. Niekas daugiau nei iš verslininkų, nei iš niekur tokios akcijos nepadarė. Bet, kaip jūs žinote, apie tai niekas nežino, niekas apie tai nerašė, niekas apie tai nešnekėjo, apart to, kad, reiškia, sėdėjo mokesčių inspekcijos pas Statkevičių įmonėje, buvo tyčiamas iš manęs, kiek buvo galima. Aš tai pasakysiu, ir tada šnekam apie foną. Ir koks gali būti fonas, kad ką tu bedarytum gero, iš tavęs yra tyčiamasi maksimaliai, kiek tai įmanoma. Ir šitą situaciją, aišku, kad bet kokiu atveju, jeigu aš nebūčiau žemaitis, tai be abejonių tikriausiai būtų mane ir palaužę psichologiškai, bet aš esu žemaitis, kuo žemaitį labiau spaudžia, tuo jisai darosi kitesnis. Tai tada dar vieną žemaitišką klausimą pačiai pabaigai, kuris irgi iškyla kaip tas, žodžiu, Feniksas. Prieš Karbauskį nukreiptas. Kaip Feniksas. Jo, tai apie smulkių žemdirbių nuvarimą nuo žemės. Ką vat galit pakomentuoti šitoj tematikoje? Jo, trumpai. Jo, aš pasakysiu vieną dalyką, kad jeigu kas nors smulkiuosius žemdirbius nuo žemės nuvarė arba nuvaro, tai tik tai sprendimai, kurie buvo padaryti anksčiau ar vėliau politikų, bet Karbauskis šiandien neturi nieko bendro. Bet kryžiai atsirado prie jūsų valdymo. Kryžiai ne mums, primenu. Kryžiai buvo prezidentui. Ir prezidentas, nežinau, ar tą pat suprato ar nesuprato, bet po jo siūlymų prezidento, kad reikia sumažinti išmokas dizelinui spalvotam, ta prasme, tam, kad žemdirbiams, tada atsirado kryžiai. Mes to sprendimo nepriėmėm ir atitinkamai Seime mes tam sprendimu pasipriešinom, dėl to kryžiai atsirado prezidentui ir tai jam reikia perduoti, kad visi kryžiai, kurie stovi žali, tie vadinami, tai prezidentoje ne valdžiai. Jeigu šnekėte apie smulkius ūkininkus, dar išsikį grįšiu. Smulkus ūkininkai niekada Karbauskiui netrūkdė. Jie paprasčiausiai gyvena, aš niekada, nei su vienu ūkininku, aš niekada, būdamas ūkininku, nei su vienu ūkininku nesipykau. Čia jūs žinote, tas trašos, paskolos, po to žemės nusavinimas, tas ne, motyvas. Čia iš viso iš piršto traukto. Jūs suprantat, kad jeigu visa tai būtų turėję nuo kokį nors pagrindą, tie visi, nežinau kaip tai pavadinti, net, čia yra visiškas nesąmonės. Tai tokiu atveju bet koks verslas, čia nesineikia apie agrokoncerną, aš neikia, čia bet koks verslas žlugtų. Jeigu jisai atiminėtų žemės, koks būtų įvaizdis. Aš tik galiu pasakyti vieną, agrokoncernas per tuos 4 metus, kol aš buvau valdančioj koalicijoje, kada ant manęs pylė šitą visą purvą, jisai augo toliau. O kaip gali aukti įmonė, kuri nuvarinėjo nuo žemės, kurie baudinėja ką nors, jinai negali aukti. Tai čia yra elementus dėsnis. Jinai paprasčiausiai, aš galiu pasakyti de facto, kad daugybė ūkininkų yra išgelbėti nuo bankrotų, būtent agrokoncerno pagalba, o ne atvirkščiai. Reiškia, dėl to, kad paprasčiausiai tu negali norėti ir negali įsivaizduoti ir negali apriepti visko, kas yra Lietuvoje. Tu džiaugiesi tuo, kad yra kažkokie tai partneriai, yra žmonės, kaimynai tavo, kurie dirba žemę, kuriems sekasi. Kuo geriau žmonės gyvena, tuo geriau tu gyveni. Ir jeigu kas nors mano, kad turėtų būti kitaip, tai man gaila tų žmonių. Nes bet kokiu atveju tu gyveni tarp žmonių. Ir vat vienas dalykas, ko aš niekada neturėjau priešų. Niekada neturėjau priešų. Apart, jeigu neskaičiuot priešais... Politikų. Jeigu taip nevadint. Nes aš niekada iš nieko, niekam nesu blogo padaręs. Ir aš tą galiu pasakyti atvirai ir aiškiai, kad galiu pasakyti, kad nėra to ūkininko, kuris buvo nuvarytas nuo žemės. Dėl to, kad jis buvo nuvarytas nuo žemės, dėl to, kad aš man reikėjo tą žemės arba aš norėjau jos. Jeigu kuris nors ūkininkas paseno, neatsirado palikuonių ir niekas nenorėjo toliau ūkininkauti, tas ūkininkas pardavinėjo žemę. Galbūt kažkas tai iš tų ūkių, kurie dirba, reiškia, jie nusipirko iš su manėms susijusių ūkių, bet tai tik tokio atveju. Jeigu šnekėti apie tai, kad tų žemės arba tų ūkių yra nemažai, tai daugelis jų yra bankrutavę. Žemės ūkio bendrovės, kur klausimas yra vienas, kad ten nebuvo ūkininkų žemės, ten buvo bankrutuojančiai, kur išgelbėjom 100 darbo vietų, kur, pavyzdžiui, Anykščių rajone bankrutavo vienintelis 2 žemės ūkio bendrovės, jos buvo įsigytos, jos šiandien yra labai stiprios įmonės, jos dirba 100 žmonių, žmonės gauna didžiulius atlyginimus, palyginus pagal kaimo vietovę. Ir šitai situacijai primilžiai visa kita pakilo ir visa kita, tai yra, kas tame yra blogo, tai yra
Anykščių rajone agrokoncernas, jeigu aš neklysiu, tapo vienas didžiausių darbdavių. Vietoj to, prieš 7 ar kiek tai metus buvo bankrutuojančios bendrovės, kurios praktiškai būtų gyvuliai iš fermų išvesti, žmonės be darbo ir taip toliau. Tai vat šito niekas nesako, apie tai niekas nešneka. O apie kokius smulkius ūkininkus niekada gyvenime nepadariau nieko, kad koks nors ūkininkas mažas ar didesnis prarastų kažką tai. Jeigu kažkoks, tai, pavyzdžiui, ūkininkas įsigyja kažkokias tai prekes iš agrokoncerno, pavyzdžiui, ir sakykime, nebesumoka ar kažką tai, tai agrokoncernas yra ta įmonė, kuri nepadavinėja į teismus, o kuri padeda tam ūkininkui tą problemą įsispręsti. Tai yra, mes, man pačiam buvo netikėta, kai 16 metais man tos nesąmonės pradėjo kaltinimus tokius kleisti, nebuvo nei vieno atvejo per 20 metų, kada agrokoncernas būtų ūkininką padavęs į teismą. Buvo atvejų, kada daug ūkininkas skolingas labai daug kam, ir yra ten 10 ieškovų, ar ten 15, 20, ar ten 100 ieškovų, kurie jie, tai tarp jų galbūt yra agrokoncernas, kur nors kokioj nors byloj, bet kad pats agrokoncernas inicijuotų, to nėra buvę. Nes principai ne tie, mes patys ūkininkai. Mes patys gyvenam tarp tų žmonių, čia tik tai žmogus, kuris gyvena mieste, reiškia, uždirbinėja pinigus, sakykime, iš švietimo, kurdamas kažkokias privačias ten mokyklas ar darželius, reiškia, kuriam dar miestas duoda pinigų, reiškia, kad jis juos išlaikytų. Tai galbūt jam atrodo, kad galima ateiti ir apvokti savo kaimyną. Jam galbūt taip atrodo, jisai galbūt taip padarytų, bet jisai masto savo sugėdimo lygyje. Reiškia, kaime žmonės yra truputį kitokie ir žemės ūkis yra stiprus tuo, kad jis yra kitoks. Mes galim, vat ūkininkas gali kitam ūkininkui kažką tai paskolinti ir po to atsiimti. O mieste galbūt būtų sunkiau. Na, aš manau, mes į šitą klausimą atsakėm, tai aišku, būtų su Ramūnu galima kalbą tęsti ir dar, bet aš manau, kad mes artėjom prie valandos su pusė ir baigia išsikrausti mūsų baterijos. Tai matyt, šiam kartui darom pauzę, pratęsim kitas nemalonės žemaitiškas temas kitą kartą. Tai dėkui Ramūnai, kad skyrėt laiko ir tikrai, manau, buvo šiek tiek praskleistas šydas. Tai kaip jūs žiūrite kai kurias tiek jūsų pačių padarytas ar nepadarytas veiklas, tiek tai, ką dabar daro naujoji valdančioji dauguma. Tai dėkui visiems, kurie ištvėrėt. Primenu, kad mes turim Patreoną, turim išankstinę narystę ir nepamirškit mūsų ir YouTube, bei Facebook'e ir manau, mes tada džiuginsim jūs ir toliau. Tai tiek ir iki kitų kartų. Dėkui.